Sveiki, laido žiūrovai. Sveikiname su jumis pirmą kartą vasaros metu. Šį kartą pas mus į svečius užsuko buvęs futbolininkas, šiuo metu rungtynių komentatorius Nerijus Vasiliauskas, su kuriuo aptarsime įvykusios futbolo kovas svarbiausiose čempionatuose. Sveiki. Sveiki, laba diena. Galime pradėti nuo čempionų lygos įvykusio finalo. Jame susitiko Manchester City ir Inter komandos. Rungtynių pradžia buvo tokia rami. Buvo prieš finalą visokių kalbų ir prognozių, kad galbūt Man City komanda dominuos iš karto, kaip tai darė rungtynėse pusfinalio su Real komanda. Kokį įspūdį paliko ta rungtynių pradžia ir ko pats tikėjotės prieš finalą ir kiek išpildė jūsų lūkesčius? Na, iš tiesų daug teko skaityti ir ekspertų ir žinovų futbolo apie tai, kad daugelis iš jų tiesa pasisakė, kad Manchesterio komanda tiesiog nušluos nuo savo vaizdo, nuo finale savo varžovą ir ten buvo girdėti tokie rezultatai kaip 5-0 ir čia ir Garetas Beilas, beje, buvęs dabar jau profesionalus futbolininkas ir žvaigždė pasakė tą pačią nuomonę ir spėjo tokį rezultatą. Bet aš buvau labai atsargus, kaip ir visada finalam esu atsargus. Aišku, gali įvykti ir tokie rezultatai kaip ir 5-0 ir visko būna iš tiesų, bet statistiškai per finalus yra mažiau ženkliai pelnoma įvarčių, todėl turint omeny, kas dalyvavo finale, tai aš buvau labai atsargus, vertinant Manchester City galimybės sutriuškinti savo varžovą, taip kaip jiem lengvai sekėsi žaisti pusfinalėje, tame pačiam ketvirtfinalėje ar aštuntfinalėje. Tai mano manimu, Milano Intero komanda turėjo viską tam, kad sudarytų problemų savo varžovui finale. Aišku, jie nebuvo favoritai, jie ir negalėjo jais būti, todėl tai, ką pamatėme finale, aš to ir tikėjausi, tą ir pamačiau. Vienas įvartis, jisai buvo labai gražus, logiškas, bet Milano Interas netgi geresnių progų turėjo tose rungtynėse, kaip be būtų keista. Ir niekur Milano Interas nuo savo statistikos nenuėjo toli, kalbant apie jų pasirodymą Serie A. Ta patį statistiškai jie atiduoda kamuolį varžovams ir tikrai jie netgi pagal Serijos A komandas Italijos nedominuoja ties šio rodikliu, tačiau jie nenusileidžia smūgiais į vartus. Tai čia turbūt smūgiai į vartus yra pagrindinis statistinis duomuo, po kurio galime dėti lygybės ženklą ir parašyti, kad ten įvarčiai yra. Tai va tokia būtų mano būtų atsakymas, kad ko tikėjusi, tą ir pamačiau finale. Pirmajame kelinėje išvydome tų tokių klaidų. Tiek Edersonas klydo taip grubiai keletą kartų, po kurio laiko ir Intero žaidėjai šiek tiek padarė tokių grubių klaidų prarandant kamuolį. Nei viena komanda nenubaudė, nepavyko pasižymėti, pelnyti įvarčių iš tų klaidų, bet kas nulėmė tas klaidas finale ir iš ko jos atsiranda? Tai manau, čia standartinis dalykas, visi mes esame žmonės, finalas yra finalas, kaina rungtynių yra didžiulė, pasitaisyti klaidos atžvilgių, tu supranti, kad neturi galimybės, tai yra turi tik tiek, kiek trunka rungtynės, tai finalas yra iš vienų rungtynių ir tos klaidos tai yra elementarus, na, toksai, nepasakyčiau startinis jaudulys, tos klaidos nebuvo pačioje rungtynių pradžioje, bet tai buvo jaudulio aspektai ir na, klaidos, kaip ir sakiau, visi mes žmonės, visi išgyvename skirtingai, emocijos ir emocijos, ten iš tiesų ta įtampa yra didžiulė, tiek psichologinė, bet patirtis leidžia žaidėjams vieniems mažiau klysti, kitiems daugiau, bet kaip matėme, neišvengia klaidų nei viena, nei kita komanda. Aš manau, jog gerai, jog po tokių grubių klaidų nebuvo įmušti įvarčiai. Galbūt tai kažkiek būtų neteisinga, nes norėjome to logiškos finalo baigties, logiškos atakos, logiškų įvarčių, kas nulemtų stipriausią šiuo metu žemyno komandą. Tai Man City sužaidus ten 30 minučių maždaug, Kevinas De Bruyne patyrė traumą ir buvo priverstas palikti aikštę. Antras finalas prieš keletą metų lyginai ta pati situacija irgi belgo patirta trauma, irgi anksčiau baigtos rungtynės, anksčiau laiko, kiek belgų iš toje situacijoje yra labai apmaudu, kai laukia to finalo ir Man City ilgą laiką labai norėjo to čempionų lygos trofėjo ir antras kartas ir vėlgi anksčiau dėl traumos baigė rungtynės, tai kiek yra skaudu finalo metu tai. Aš manau, kad konkrečiai Kevinui De Bruyne būtų labai skaudu, jeigu jis tą finalą pralaimėtų vakarykštį.
Nes jis jau padarė tikrai daug komandai, labai daug komandai tam, kad komanda atsidurtų finale. Aišku, jo netektis buvo didžiulė. Kalbant apie žaidybinį patį pobūdį, nes Kevinas De Bruyne tikrai nėra ta žaidėjas, kuri šiai dienai Pepas Guardiola gali keisti taip anksti. Ir tai yra geriausias asistentas pagal rezultatyvius perdamas komandoje. Tai reiškia, sulyg jo išeimo prapola ir Erlingo Holando stiprybės. Tai yra nu, 8 perdaimai, nebūtinai Erlingo Holando, bet Kevinas De Bruyne berods tokia turi statistiką, o Erlingas Holandas buvo rezultatyviausias žaidėjas su 12 įvarčių. Tai reiškia, kažkiek sinergijos yra tame, ne kažkiek, o tiesioginės. Ir būtent dėl šito fakto ir būtų apmaudu Kevinui De Bruyne, jeigu tas finalas būtų pralaimėtas. Dabar jis yra laimėtas, trofėjus gautas, Kevinas De Bruyne atliko didžiulį vaidmenį, kaip ir minėjau. Na, o aišku, traumą gauti nėra niekada malonu ir finale juolab. Norisi žaisti visas rungtynes, nes tai yra kai kurių žaidėjų gyvenimo rungtynės. Ne kiekvienais metais turbūt tu gali dalyvauti finale ir Kevinas, netgi tokio lygio žaidėjų kaip Kevinui De Bruyne, tai yra didžiulis praradimas, bet čia jau likimas, aš manau. Guardiola po rungtynių atskleidė, kad pertraukos metu savo komandų žaidėjams ir sakė, kad būti kantriems ir viskas bus gerai, jeigu bus kantrus. Antrajame kelnėje ir išvydome Rodri puikų smūgį ir įvartį. Tai kiek ir parodo čia turbūt komandos meistriškumo, kuri išlaukė savo tos progos ir pelnė tą įvartį. Aš nepavadinčiau tai proga. Tai buvo tiesiog gera ataka, kurią pradėjo gynėjas, kuris prieš tai suklydo grubiai vienas iš gynėjų Manchester City. Ir toliau ta kamuolys pas Rodri atkeliavo po rikošeto nuo žaidėjo. Taigi kažkiek sėkmės buvo tame, bet aišku, sėkmė lydi stipriausius ir Rodri ta žaidėjas, kuris net ir gavęs tą sėkmę, gavęs kamuolį puikioje pozicijoje, bet tai buvo labai sudėtingas momentas jam. Kadangi visi vartai faktiškai buvo užstoti ir tik tai jo meistriškas smūgis apipjaunant to futbolininkų žargono, papjaunant tą kamuolį už žaidėjų, nulėmė įvartį, labai gražus įvartis. Kalbant apie jūsų pasakytą mintį, taip, reikia būti kantriems, turbūt žaidėjai Manchester City turi tokią patirtį, jog jie supranta, jog ne visus varžovus jie šlos savo kelyje, nes analizė atlieka tiek viena komanda, tiek kita, informacijos tiesiog apstų visur, visais pjūviais. Todėl analizė buvo atlikta ir Milano Intero trenerio Inzaghi, todėl buvo finalas sunkus ir vieniems, ir kitiems. Na ir aišku, individualus meistriškumas nulimė šį gražų įvartį, be jokios abejonės sutinku su to, kad Rodri padarė savo darbą. Nepaisant to, kad Man City pelnė tą tokį įvartį, Inter irgi nesudėjo tų ginklų, nepasidavė. Iš karto po kelių minučių sekė tas Di Marco smūgis, kur sudrebino vartų konstrukciją, tada antruoju bandymu jau ten vėlgi kiek nesėkmės buvo, kad ir į Lukaku atsimušė kamuolys, dar kiek vėliau ir pats Lukaku turėjo puikią progą pasižymėti, tai ką pasako apie Inter charakterį ir kiek galbūt čia turėtų būti apmaudo, kad visgi nepavyko išnaudoti, nors progos iš tikrųjų buvo tos tokios geros lyginti rezultatą. Geresnių progų sunku ir įsivaizduoti. Aišku, kai tu neįmuši, nerealizuoji tokių progų prieš finale ir prieš tokią komandą kaip Manchester City, tu tikėti sėkmės negali. Tai reiškia, tu laimėti finalo negali, jeigu tu nerealizuoji tokių progų. Tai paminėjot Lukaku ten, nu, tiesiog, nu, lyg ir polės jau smūgiavo, netgi vartininkas Edersonas nematė to kamulio, instinktyviai tą koją išmetė ir ištėsė ir atsimušė ten kamuolys, na, fantastinės progos, tokiame lygyje, keista, kaip žaidėjai nerealizuoja, bet nu, tame ir yra gražus tas futbolas ir finalas, kur sunku kažką suprognozuoti ir Milano Interas tikrai atitiko visus kriterijus įmanomus, daugelis pergyveno, kad čia nebus gražaus finalo, daugelis norėjo tame finale galbūt matyti Madrido Realą, galbūt kažkokią kitą Europos komandą. Bet šiai dienai ten atsidūrė Milano interesai, reiškia, jis atsidūrė ne šiaip sau, jisai vertas to finalo buvo ir parodė tai, kad komanda yra stipri, konkurencinga Milano interesai, nepaisant to, jog jų galimybės
pirkti, investuoti šiai dienai yra gerokai, gerokai ribotesnės negu Manchester City. Kaip bendrai būtų galima ir įvertinti Intero pasirodymą čempionų lygoje šiame sezone, nes kaip ir minėjote, prieš tai buvo kalbos apie Napolį galbūt dominavimą ir buvimą finale, tada vėlgi su AC Milano vėlgi buvo 50-50 šansai vertinami ir štai vis tiek tas lemiamų metų sezono demonstruojamas tikrai geras žaidimas, iškovotas bilietas į finalą, taip jame pritrūko, bet vėlgi nusileido komandai, kurie šį sezoną iškovojo tuos visus tris titulus. Kaip vertinčiau Milano Intero sezoną, Milano Intero sezonas tai buvo gerokai banguotas, net bent tris kartus buvo vadovybė kvietėsi ant kilimo Simone Inzaghi ir kalbėjo apie tai, ko tikėjosi, bet savo ruoštų Simone Inzaghi yra iš tokių trenerių, kurisai, na, netgi kai kurie buvę su, žaidė su jo žaidėjai, jie keistai žiūrėjo į tą faktą, kad jis apskritai tapo treneriu. Jis toks, jis labai nepergyvena lyg atrodo, aišku, ten kiekviename trenerė verda viskas viduje, bet koks jis buvo futbolininkas, toks panašu ir treneris yra, kuris tiesiog daro savo darbą tam tikroje situacijoje, labai nešvaistydamas laiko emocijom ir manau, kad tą sezoną ištraukė Simone Inzaghi. Taip, jie nelaimėjo skudeto, nelaimėjo čempionų titulo serijoje. Taip, jie kažko kito nepadarė, bet jie, kaip be būtų, kitą sezoną žais čempionų lygoje. Tai jau yra laimėjimas, manau, kiekvienos komandos. Tikslas yra toks, antraeilis tikslas, jeigu tu nelaimi čempionato. Plus atsidurti Čempionų lygos finale per plauką nuo to trofėjaus. Tai irgi didelis pasiekimas, nes supraskime vieną, kad laimi trofėjų tik viena komanda, o žaidžiame visos komandos, galingiausios komandos, todėl tas darbas padarytas gerai. Bet tobulėti tikrai yra kur, man atrodo, ar aš neatsiminu bent jau tokio fakto, kad komanda patyrusi 12 pralaimėjimų per sezoną galėtų finišuoti top 3 čempionate. Tai nekalbu tik tai apie Serie A. Šiuo atveju taip, apie Milano Intero 12 pralaimėjimų. Tai yra didžiulis pralaimėjimų skaičius, bet nepaisant to komanda atsidūrė top 3. Galime kalbėti apie Turino Juventuso, ten tas, tos visus dalykus ir tai koregavimą jų situaciją turnyro lentelėje. Bet vėlgi, 12 pralaimėjimų ir tu vis tiek esi tarp trijų geriausių, tai vertas dėmesio faktas. Inter sezonas, kaip ir minėjote, buvo banguotas ir čempionų lygoje iškovoti pergalės nepavyko. Tai kalbant apie Man City, čia priešingai labai lauktas, labai išsvajotas tas pagaliau pirmasis čempionų lygos trofėjos ir Guardiolos turbūt tas įdarbis 7 pralysti metai. Tai kiek štai komandai šitas titulas reiškia daug? Gal ne komandai. Komanda, aišku, titulas reiškia labai daug, bet aš manyčiau, jog manau, kad taip Guardiolui pačiam reiškia šis titulas labai daug. Paminėjo 7 metus. Prieš 13 metų investuota buvo į Manchester City klubą didžiulį pinigai ir atėjo kiti savininkai. Ir tas titulas buvo būtinas komandai, be jokios abejonės, bet jis juolab buvo labai svarbus Guardiolui, kuris taip pat jau daug metų šito titulo yra nepasiekęs, link jo ėjo. Nu ir tai buvo geriausi metai, geriausia galimybė. Ir tai buvo savotiškas, na, įvertinimas trenerio, nes manau, kad jeigu Manchester City nelaimėtų šito finalo, galėtų būti įvairūs Pepo Guardiolo sprendimai. Ne savininkų. Savininkai supranta, kad jie gavo tokį trenerį, kuris jam duoda rezultatą, kuris aš tą rezultatą netgi taip neįvertinčiau pirmos komandos rezultatų. Tai yra bendrai viso klubo rezultatas, nes nuo antros komandos, jaunesnės komandos, jaunimo komandos visi dirba pagal būtent Pepo Guardiolos, aš esu įstikinęs metodologiją tą pačią ir būtent visa akademija dirba tą linkme, mes tik matome tą viršūnė Lietkalnio, bet jeigu nebūtų tų pagrindų stabilių ir to link, kur Pepas Guardiola nebūtų ir viso kito, tai ir jaunų žaidėjų patekimas. Šiai dienai taip, Manchester City komanda gali sauliaisti nusipirkti jau esamą žvaigždę, gerą žaidėją ir duoti rezultatą, bet tai būtų
toks ganėtinai trumparegis vaizdas. Manchester City komanda šiai dienai dirba ir tie žmonės teisingai dirba tą linkme ir ilgalaikį perspektyvą jie turi nusimatę gan gerą strategiją. Pats Guardiola po finalo vėlgi atidavė tą duoklę ir komandų savininkams, bet ne tik dėl tų investicijų turbūt, bet dėl to, kad tuos 7 metus buvo kantrus ir pasitikėjo treneriu. Tai kiek tai irgi reiškia komandai ir yra svarbu, nes kiek matom dabar tų atleidinėjimų, ypatingai kaip pasikeičia savininkai ir norėjimas tų greitų rezultatų, čia visgi prireikė net 7 metų, kad pavyktų iškovoti su šitu būtent strategu tą titulo norimu. Taip, matome, kas vyksta kitose klubuose, kuomet valdo kiti savininkai, galbūt emocingesni savininkai, kuriems reikia rezultato čia ir dabar. Tų klubų yra tikrai daug, bet Pepo Guardiolos pavyzdys parodo, kad klubų savininkai turėtų būti kantresni. Rezultatas viso to kantrumo, aišku, ne visada bus geras, mes tą puikiai suprantame, ten konkurencija didžiulė. Bet jeigu tu neturėsi to kantrumo, tai tikrai mažesnė tikimybė, kad tu gausi tą rezultatą, kurio tu tikiesi. Tai šitoj vietoj pritariu Guardiolui, na, kitaip ir būt negali, jeigu jisai dėkingas klubo savininkams, jis puikiai žino tą virtuvę, puikiai žino, kiek jie laukia šio titulo ir ką jie gavo. Apžvelgime Čempionų lygos finalą, galime pereiti prie Europos lygos finalo, kuris taip pat buvo labai įnirtingas ir įdomus, tai nepaisant to, kad buvo tikimasi galbūt tokios ramesnės pradžios, išvydome atakuojantį tą tokį aktyvesnį futbolą, ar nustebino Romos pasirinkimas vėlgi pradėti taip aktyviai rungtynes, nes žinant, kad pusfinalyje buvo užsidarę ir nepaisant to, kad varžovai gerokai daugiau smūgių atliko, išėjo į kitą etapą ir vėlgi ta Mourinho taktika buvo kalbama apie tai, kad galbūt Roma labiau rinksis gintis, bet vėlgi paneigė tas prognozes ir labiau atakuojančiai pradėjo finalą prieš savyje. Na, nepasakyčiau, kad ten mažiau Roma gynėsi. Jie gynėsi labai kokybiškai. Kiek gal net agresyvesni ir rungtynių pradžioje buvo Sevijos komandos futbolininkai. Bet Roma uždarė visus kelius link savo vartų, nes išanalizuota buvo Sevijos komanda iki skrupulų, tai iki pačių menkiausių detalių. Šiaip vertinčiau, kad Roma pasirinko pradžioje viską teisingai, nu, jie ir gavo rezultatą, gavo įvartį, kurį pelnė, bet tai, kad ar aš tikėjausi, jog Roma atakos, manau, kad nebuvo tikslo stadyti to vadinamo autobuso nuo rungtynių pradžios. Vienas dalykas, antras dalykas, negalima tokios, na, tiesiog nubrėžti linijos ir sakyti, kad Jose Mourinho komandos tik tai stato autobusus ir ne. Kiekvienai komandai pritaikoma atskira taktika. Tai vėlgi, vienas dalykas yra žaisti prieš Sevilla, kitas dalykas yra žaisti prieš tą patį, turbūt, nežinau, Feyenoordą ar prieš ką ten dar sustiko pakeliui į finalą Romos komandą. Todėl autobusas galėjo atsirasti antrajame kelinėje, antroje pusėje antro kelnio, jeigu Roma rezultatą būtų išlaikiusi 1-0. Tai tada jau mes pamatytume tą tikrąjį Jose Mourinho su jo atliktais keitimais, su jo sprendimais, keičiant, nu, kaip jis sakiau, naujus futbolininkus. Tai, bet tą darytų ne tik tai Jose Mourinho, aš manau. Vėlgi, tu taktiką renki ir pagal varžovą, ir pagal tai, ką tu turi savo dispoziciją, kokius tu futbolininkus turi. Šiai dienai Roma nėra Čempionų lygos lygio komanda. Jie yra Europos lygos lygio komanda, tai yra antras pagal reitingą turnyras klubinis, todėl, manau, čia viskas buvo aišku ir dar vienos gražios rungtynės su 11 metrų baudiniais. Pirmojo kelnio pabaiga ir pelnė Roma pirmą tą įvartį, kaip paliko įspūdį kokį tas epizodas, nes ten Sevilla žaidėja kaip ir apeliavo dėl pražangos, kurios teisėjas nefiksavo ir iš to perdavimas ir buvo pelnytas tas toksai įvartis. Tai apeliuoja visada treneriai į bet kokį faktą, kuris pasisuka prieš juos. Aišku, pražangos jokios ten nebuvo, tai buvo žaidybinis epizodas. Net neverta turbūt šiai dienai daug diskutuoti apie tai buvo ar nebuvo, kadangi yra VAR technologija, tai vienas dalykas, tai yra didžiulis ginklas ir teisėjo naudai tas ginklas, kada nepaisant to, kas įvyko, to VAR technologija arba galutinių sprendimų rūpinasi 4-5 žmonės.
Tai mes negalime pasakyti, kad teisėjas suklydo. Mes galime pasakyti, teisėjų korpusas suklydo, teisėjų brigada kažkokia suklydo, bet ten tikrai tos pražangos nebuvo, tai buvo žaidybinis epizodas. Ir manau, kad būtų neteisinga atimti įvartį ir gražinti tą epizodą ir užfiksuoti tą epizodą kaip pražangą kažkokią. Viskas ten įvyko pasistumdė, neprileistas buvo Rakitičius prie kamulio, tai kiek ten detaliau atsimenant epizodą, bet mano nuomonė tikrai sutampas to, kad aš ten jokios pražangos nemačiau. Po pelnyto įvarčio pats Mourinho ramino savo komandą, kad dar nėra viskas baigti ir turbūt, kai pamatėme vėliau ir išsipildė, nes komandai visgi nepavyko išlaikyti tos persvaros. Nu, žodžiu, Mourinho apskritai, nu, žmogus, kuris turi didžiulę patirtį tiek finalų, tiek ir darbų geriausiuose klubuose, jisai žino, ką reiškia finalas, kad tai tik tas pirmasis įvartis dažniausiai pažadina varžovą, žaisti dar agresyviau, dar drąsiau ir ne visada anksti pasiektas įvartis yra gerai tai komandai, kuri įmuša. Gerai tuomet, jeigu tu pasieki įvartį ir teisingai reaguoji. Tai vat atsakant jūsų tą mintį, Jose Mourinho norėjo teisingos komandos reakcijos apie tai, kad įmušė įvartį, bet tu turi žaisti kaip, nežinau, kaip minimum, kad rezultatas mintise turėtų būti, kad 0-0 arba netgi 0-1 dar geriau, kad tu pralaimi, o nelaimi tos rungtynės. Tada tu nenueini nuo savo plano rungtynėms ir darai tai, kas buvo apsitarta iki rungtynių. Antrajame kelinėje išvydome jau savį atakuojančią labai aktyviai ir sužaidus 10 minučių iš karto krito įvartis tas Mančinį į savus vartus, tai turbūt dėsningai išlygino tą rezultatą, kaip manote. Viskas brendo pirmo kelnio pabaigoje, tai tas antro kelnio agresyvų žaidimas Sevijos, tai buvo pirmo kelnio pabaigos testinumas. Taip, pradėjo labiau laužti, pradėjo drąsiau eiti, atsirado nuovargis galų gale, tas iki pertraukinis nuovargis, pirmieji jo požymiai, kodėl statistiškai futbole daugiausiai įvarčių pelnama po 30 minutės. Nu, elementaru, todėl, kad prapuola jau tas dėmesys, prapuola atsiranda nuovargio požymiai, ta, jau žaidėjai galvoja apie pertrauką, apie išlaikymą to rezultato. Ir Sevija pradėjo daryti tai, ką turėjo daryti, tai yra stengtis išlyginti rezultatą iki pertraukos, jiems tai nepavyko, jie tą tęsė nuo antro kėlinio pradžios. Ir aš manau, kad Romai būtų geriau, jeigu jie būtų praleidę, jeigu jau jie praleido tą įvartį, kad jie būtų praleidę įvartį pirmo kėlinio pabaigoje. Tai yra iki pertraukos. Dažnai sakome, kad įvartis į rūbinę tai yra blogai. Įvartis iš rūbinės yra daug blogiau. Todėl, kad tu pertraukos metu gali persidėlioti ir viską susitvarkyti kaip treneris taip, kaip tau reikia, nustatant komandų žaidimą antrajame kelniuje. Antrajame kelnie, kada tu parinkęs esi vieną planą, akivaizdu, kad tu pokyčių buvo pertraukos metu ir kai jisai sugriūna, nes išlyginamasis yra įvartis, pakeisti jau tampa ženkliai sunkiau. Tai va, aš manau, kad būtent taip ir būtų geriau, jeigu įvartis būtų iki pertraukos į Romos vartus. Finaliai išvydome ir tas kartą 11 metrų baudinį. Žinoma, jisai buvo po VAR peržiūros atšauktas, tai vėlgi jau kalbėjome ir minėjote apie VAR svarbą, tai kiek vat irgi yra ta svarba čia, kad peržiūrėjus buvo atšauktas 11 metrų baudinys, nes jeigu jisai būtų paliktas ir neperžiūrėtas, nebūtų tos technologijos, tai turbūt vėlgi 2-1 finale ir ten likus tiek laiko situacija keistųsi gerokai ir kitai komandai būtų jau sukurti kažką ir lyginti rezultatą sudėtingą. Taip, ir iš tiesų būtų apmaudu. Dabar, kai mes turime varą, tai mes turime ir kalbėti apie tai, kad būtų apmaudu. Neturėtume varo ir nekalbėtumėm. Tiesiog gal nurašytumėm tą viską į teisėjo klaidą, teisėjas gautų nuobaudų, būtų ten neskiriama jam rungtynių, bet mums kaip žiūrovams šiuo atveju, kas iš to? Ne, kiekvienas įvartis. Kodėl varas man yra labai svarbus? Todėl, kad šiuolaikinis futbolas, skritai sportas, jisai susideda iš tų detalių. Detalės nulėmė ir žaidėjų, ir, nežinau, trenerių likimus. Tai kiekvienas neteisingas įvartis, jeigu jis toks buvo pelnytas, užskaitytas ir dėl to pralaimėtas kažkoks titulas, tai tada už to viso seka žaidėjų ten atsisakymai, ne, ten klubai iškrenta, ten žemesnius divizionus, nu, daug dalykų vyksta. Bet yra ir kita medalio pusė, nugalėtojų pusė, ne? Tai turint varą,
Aš manau, reikia džiaugtis, jisai vis tobulėja dar ir, ir tikrai tobulės. Bet apie varą turbūt turėsi tą atskirą klausimą, ne? Ar, ar dabar man pasakyti apie jo? Galite dabar pasakyti. Taip, tai varas, jisai turi tobulėti. Tikrai yra kur tobulėti atskirose šalyse, atskirose čempionatuose. Atskirais dar vis yra taikomas. To neturėtų būti. Visgi sprendimai turėtų būti priimami greičiau. Ties to dirbama, aš tikiu, kad tai technologija aukščiausio lygio, kuri padeda šiuo metu, tikrai neblogina situacijos. Tai tą sakau nuo pat jo įsigaliojimo, tai to oficialaus pasaulio čempionato, kuris vyko Rusijoje, tai jis buvo nuostabiai pritaikytas tame čempionate ir, ir dabar jisai tik tai tobulė. Per pagrindinį likusį laiką daugiau įvarčių neišvydome, pratesimo metu įvarčių irgi nebuvo ir sulaukėme 11 metrų baudinių serijos. Ten vėlgi Sevilla realizavo visus 4 smūgius, tai ką tai pasako apie komandą, kuri moka žaisti Europos lygos finalus. Ir netgi turbūt nepaisant to, kad kartais būna baudinių serija ir įtampa, bet pasirodo, kad šitai komandai turbūt Europos lygoje viskas klostosi pakankamai sėkmingai. Turbūt taip, statistiškai jie yra Europos lygos Europos lygos karalienė, įvardymas Sevijas, pagal tai, kiek jie trofėjų pastiniu metu gauna iš šito turnyro. Aišku, jų noras būtų kažką nuveikti rimtesnio čempionų lygoje, bet yra kaip yra, jeigu tu nesi tam pasiruošęs ir, ir nenukeliau iki finalo, tai tenka imti tai, ką gauni. Antras pagal reitingą trofėjus irgi yra labai gerai. 11 metrų baudinių serija tai yra žaidimo dalis, aš tikrai nevadinu niekada tai kažkokia sėkme, nes kaip futbolininkas žinau, ką reiškia realizuoti 11 metrų baudinį, nežinau, ką reiškia realizuoti 11 metrų baudinį prie 60, 80 ar 100 tūkstančių žiūrovų, bet įsivaizduoju, kad tai tiesiog yra didžiulis stresas ir tie vartai atrodo neturi kur smūgiuoti. Tas vartininkas jis pasidaro toks didelis, o vartai tokie maži. Ir realizavimas 11 metrų baudinio tai yra iššūkis psichologinis, tai yra ir to paties meistriškumo, todėl aš tikrai niekada nepavadinsiu kažkokia sėkme. Taip, komandai, kuri yra outsideris kažkokios rungtynėse, jie nukeniauja iki 11 metrų baudinių, sutinku su to, kad tikimybė laimėti titulą 11 metrų baudiniais jiems yra didesnė negu iš žaidimo, bet tai nėra sėkmė, tai yra žaidimo dalis. Kai jinai pasikeis, mes kalbėsime apie tai, kaip pasikeis, ne? Kaip, nes futbolas jis pats keičiasi. Kol kas yra žaidimo dalis, kuri būtent tai apsprendžia, kas bus stipriausias. Jeigu tu su to nesutinki, daryk viską, kad tu laimėtumi žaidimą. Tai Sevilla pasiekė Europos lygos finalą 7 kartą, 7 kartą jame ir triumfavo, kas yra turbūt sveiku protu sunkiai netgi suvokiamo, kad dar kol kas nei vieno finalo tokio nepralaimėjo. Ką tai pasako apie komandą, nes tas žygis irgi jisai buvo iki to finalo pakankamai sudėtingas, nes net ir ketvirtfinalyje ir pusfinalyje buvo tų sunkumų, kur atrodė gal komandai, kad net nelabai ir pavyks išsikapstyti atsiliekant ir su United 0-2 rezultatu. Ką tai pasako apie komandos, nežinau, ne tik charakterį turbūt, bet ir tos pačios sėkmės faktorių, nes 7 kartus turbūt. Ne, bet kuriai, kaip matom, komandai pavyksta net ir Europos lygoje triumfuoti. Pasako apie klasę komandos. Tai šiai dienai Sevilla tikrai yra konkurencinga netgi ir čempionų lygai. Pagal tai, kokie jie turi sudėti, kad tai yra ir samplaika tam tikra, ir patirties, Rakitičius, Jesus Navas, tai žaidėjai, kurie jau nueinantis nuo piedestalo, kalbant apie futbolo tema arba tą amžių jų žaidybinį, bet jie vis dar yra svarbus komandai. Berods, jeigu neklystų, pataisykite, 6 prieš tai finaluose jie atsilikinėjo netgi pralaimėdami 0-1, kaip ir dabar. Ir tai parodo, kad komanda, nepaisant to, jie nepanikuoja, jie žino, kaip žaisti, juk tose dabar jau 7 finaluose jie buvo skirtingi žaidėjai, skirtingų sudėčių, tai, bet skirtingas treneris vadovavo šiai komandai. Todėl tas identitetas, mentalas komandos yra tinkmo linkmėje, nepaisant to, kad jiems čempionatas nesusiklostė La Lygoje. Ten vėlgi
bet yra kitos priežastys. Bet bendrai paėmus, tai komanda, kuri turi charakterį, turi meistriškumą, viską turi tam, kad jie triumfuotų ir jie triumfavo. Ten visiškai, manau, logiškai ir jokios čia paslapties didžiulės nėra, kodėl jie tai padarė. Nu, kad tai jų turnyras, tai jau daug pakalbėta. Turbūt va ir žavus futbolas. Tuo tarpu Mourinho pralaimėjo pirmą savo tokį europinį finalą. Tai nepaisant to, kad jį pralaimėjo, tai žiūrint į Italijos komandą vis tiek pasiektas finalas, nepaisant to, kad jis pralaimėtas. Praėjusiame sezone triumfas konferencijų lygoje, tai turbūt Italijos klubo gerbėjai džiaugiasi Mourinho atvykimu ir pastaraisiais sezonais. Taip, nu kažkada tu pralaimėsi tą finalą, jeigu dažnai dalyvauji. Tai ta statistika anksčiau ir vėliau nutrunka, nieko nepadarysi. Sevilė turi savo statistiką, Jose Mourinho savo. Toks įspūdis, kad Sevilė prie Jose Mourinho susitiko finale, ne? Mes kalbame apie žmonės ir šiuo atveju komanda, kuri tos finalus laimi, kai tik dalyvauja. Kalbant apie Italijos futbolą bendrai, tai jie labai didžiuojasi tai, kad 5 klubai ten buvo atkrintamos, pakliuvo į tos prestižiškiausius klubinius turnyrus. 3 komandos pakliuvo į finalus, dėja, bet nei viena kol kas nelaimėjo, nepasiruošė dar yra kito trofėjo pakelimo. Bet šiaip Italijos čempionatas Serie A tokia tinkamai kyla į viršų, aš manau. Jie susiduria su pakankamai dideliais iššūkiais ir ne tik jie, gal tik Anglijos Premier League šį dieną išskirčiau, kuri marketingo prasme susitvarkius yra ir dabar yra net ne žingsniu, o 2 žingsniais priekyje pagal galimybės pirkti, pagal savo tos prisitraukimą tų žaidėjų, stipriausių žaidėjų, gal čia pabrėžti reiktų. Kitiems klubiniams čempionatams šiek toks iššūkis. O kalbant konkrečiai apie Romos komandą, aišku, jų tikslas buvo čempionų lyga, per Europos lygos finalą galimybė buvo ten patekti, bet, kaip ir sakiau kiek anksčiau, kad Roma šiai dienai nėra čempionų lygos lygio komanda ir Jose Mourinho visiškai to neslėpė ir beje pripažįsta, kad na, tai, ką jis gali turėti, tai kokia sudėtis yra, jisai, manau, iš jos tikrai daug gauna pagal rezultatą. Ir tenka konkuruoti tiek vietinėme fronte su galingesniais ženkliai klubais. Tai tas pats Milano Interas, na, žinau, Napoli šovė šį sezoną, netikėtai. Klausimas, ar jie bus ten, kur yra dabar. Tai va, tai aš manau, kad Jose Mourinho geras ir sirgaliams, ir vadovybei pasirinkimas. Tikrai verta tokį specialistą pasilikti komandai, kuri nori būti toje arba kilti į tą aukštumą. Mourinho po finalo matėme, kad neslėpė to tokio turbūt apmaudo ir tų emocijų. Antros vietos medalį išmetė į tribūnas, po rungtynių vėlgi šiek tiek užsipuolė ir rungtynių teisėja. Tai turbūt pirmas pralaimėtas finalas ir akivaizdu, kad nėra įpratęs labai jau finalų, gal taip jokaujant pralaimėti strategas. Medalį jis neišmetė, padovanojo jaunoliui, kitaip jis padaryti negalėjo, emocijų ten buvo, kur tas medalis atsidurs, mes dar istoriją jo tikrai sužinosime, ar kokiam aukcijone, ar tas žaidėjas, galbūt tas jaunas užauks į futbolinką ir tą medalį iškovos. Gal net geresnis dalykas, kad jis tą medalį padovanojo, juk, kaip ir žinot, vedybinio gyvenime žiedas ant rankos, jis nieko nekeičia, ar tu jį turi ar neturi, taip ir su medaliu. Manau, kad finale buvimas, bet kokia atveju Jose Mourinho yra didžiulis pasiekimas su Romos klubu. Kalbant apie Europos lygą, prieš tai konferencijų lygos titulas, bet kokia atveju Italija gavo titulą po ten pakankamai daug metų, kaip pati šalis, kalbant apie klubinį trofėjų. Tai šitoj vietoj norisi pralaimėti, niekam nėra gerai, Jose Mourinho yra nugalėtojas pagal savo charakterį, todėl tas atsisveikinimas su medaliu, nemanau, kad čia kažkoks blogas dalykas buvo, o šiaip paėmus, tai visiškai suprantamos tos emocijos, tai žmogus nieks nenori pralaimėti, jo labiau Jose Mourinho, kuris turi tokį charakterį, kurį matome. Taip.
ko galima, nepaisant to, kad dar kitas sezonas toli ir dar gali keistis, vis tiek keičiasi ir sudėtis ir panašiai. Tai vieni žaidėjai atvyksta, kiti išvyksta, ko galime tikėtis iš Sevilla kitome čempionų lygos sezone, jau nebe Europos lygoje, o čempionų lygoje. Ar gali patrukšmauti, pagaliau galbūt. Europos lygoje nusibodo jie, ne? Reikia kažkam kitam duoti laimėti. Ko galime tikėtis? Sevilla viskas priklausys nuo vasaros, aš manau, nuo to, kaip komanda keisis, kaip kurie linkmei yra, juk nusipirkti žinoma žaidėją nėra garanto, kad jis pas tave žais. Užduosite, Edenas Azaras Madrido Reale, netur brangiausias futbolininkas Realui, pagal tai, kiek jis sužaidė ir galėjo sužaisti. Todėl pataikyti į tą dešimtuką, atskleisti, kad ir jauną žaidėją, ar nusipirkti gerą jau subrendusi žaidėja, kad jis tau tiktų tavo schemose ir jisai duotų rezultatą, tai yra nu, aukštas lygis. Ne visada tai pavyksta. Todėl sunku prognozuoti, kaip čia seksis Sevilla. Visų pirma, jiems reikia sutvarkyti reikalus vietinėme fronte, įsiaiškinti, kas nutiko La Ligoje, kodėl jie tik 12, kodėl jie užleido tas pozicijas paprastai būdami tame ketvirtuke, paprastai ketvirti. Todėl čia, manau, jiems reikia atsakyti į tą pagrindinį klausimą, nes, kaip ir sakiau, čempionų lygoje yra vienas nugalėtojas. Aš manau, kad Sevillos klubas iškovojęs trofėjų, Europos lygos trofėjų, turi geresnę situaciją, negu ten, nežinau, žaisti pusfinalyje čempionų lygoje, kur jau po to į Europos lygą nebegrįši, kaip žinia. Tai arba tu laimi trofėjų čempionų lygoje, arba tu laimi trofėjų Europos lygoje. Manau, kad su Sevilla viskas tvarkoje, bet jiems reikia spręsti problemą vietiniame fronte. Galbūt po grupio etapų iškris ir išvysim aštuntą titulą ir aštuntą laimėtą finalą Europos lygoje, pamatysim. Galim pereiti nuo Europos lygos įvykusio finalo jau prie vietinių čempionatų ir pradėti nuo La Liga pirmenybių, kuriuose šį sezoną vis tiek triumfavo Barcelonos futbolininkai. Iš tikrųjų, Barcelonos, jeigu taip žiūrint, visas sezonas jisai buvo toks banguotas, sunki pradžia ir tiek iš čempionų lygos iškritimas, tiek po to ir iš Europos lygos iškritimas, bet visgi tą sezono jėgą pavyko perlaužti ir netgi pakankamai jau ten užtikrinta anksčiau laiko užsitikrinta tą titulą, nebuvo tos dramos iki paskutinių rungtynių. Kaip vertinate tą nugalėtoją ir tą visą Barcelonos sezoną šį? Tai toksai dvejopas vertinimas, kalbant apie susigražintą titulą. Tai be jokios abejonės teigiamas dalykas, geras nuveiktas darbas, kalbant apie dalyvavimą Europos taurėse, tiksliau, ten yra neigiamas rezultatas. Kodėl jis neigiamas? Barcelona šiai dienas susiduria su rimtais iššūkiais, ne tik tai tame komandos lygmenyje, klubo vadovybėje, ten yra taip pat ganėtinai daug problemų, tai yra problemos yra iš gerokai anksčiau, mes tą puikiai žinome, finansinės problemos visų pirma, jie negali naujų registruoti futbolininkų, jie turėjo atsisakyti Lionelio Messi kažkada, tai atsisakymas Lionelio Messi tai yra praradimas ne tik tai kaip puikaus vieno iš geriausių pasaulyje šiuo metu žaidėjo, bet ir marketingo prasme tai yra didžiulis nuostolis La Ligai, ne tik tai Barcelonai, todėl Barcelona dar vis jaučia pandemijos visus neigiamus padarinius su tušiais stadionas ir visa kita, su prognozuotomis lėšomis, su investicijomis į komandą. Manau, kad įvertinus visą šią situaciją, kurią ką tik paminėjau, Barcelonos sezonas yra geras, bet aišku, jo toli gražu nepavadinsi puikiu. La Ligoje gan anksti užsitikrino titulą ir žaidė jau atsipalda paskutinius ten berods 4 ar 5 turus. Tai čia jau pasako apie tai, kad komanda tikrai surinko daug taškų ir aplenkė savo konkurentus gan lengvai šį sezoną, bet Europos lygoje vėlgi klausimas, prieš kurį tau varžovą tenka žaisti. Vienas yra, aišku, jie visi yra stiprus. Komandos ten atkritamosiose, kiekvienam ar čempionų lygos turnyre, ar Europos lygos turnyre, ten nebūna silpnos. Todėl šiai dienai jie iš tų, nuo ko pralaimėjo, jie buvo silpnesni, nes ten yra rungtynės iš 2 mačų. Tai yra
ne iš vieno mačo, kur galėtų ten kažkiek pasisekti, kažkiek bendrai paėmus jie tenai nebuvo tokie konkurencingi iš to, ko tikėjosi iš jų, tiek ir gali ir visa kita. Tai taip dvejopas vertinimas komandos rezultatų, bet panašu, kad komandos savininkams tai tenkina ir vadovybė tai tenkina, ką padarė Barcelonos treneris šį sezoną. Tai Barcelona iškovojo La Liga pirmenybių tą titulą po 4 metų, tai vėlgi, kiek tokiam klubui po tokios pertraukos yra svarbu pagaliau tą vietinį čempionatą laimėti, nes iš vienos pusės atrodo 4 metai gal ir nėra ilgas tarpas, bet turbūt tokiam klubui jisai yra pakankamai ilgokas ir atsižvelgus, jeigu jisai užsitęstų vėlgi 5-6 metai, tai turbūt jau būtų ilgas nesėkmių ruožas. Taip, jokios abejonės, tiek tu ieškoti sprendimų, kai visada sprendimai, tai ką, pradžioje atleisti trenerį, atleisti visada lengviau negu ten 11 ar 15 futbolininkų, nes tada didžiulės kompensacijos grėsia, nu, šiuolaikinis futbolas toks. Titulas jiems svarbus buvo netgi tos, nepasakysiu, top 5 lygos, top 4 lygos vertina gal net kažkur tai nacionalinį titulą, labiau negu Čempionų lygos trofėjų. Tai tikrai La Liga tai liečia nugalėti tą patį Madrido Atletico, Madrido Realą, aplenkti ir būti stipriausiais Ispanijoje, jiems yra didžiulis pasiekimas. O Čempionų lyga, aš manyčiau, kiek... jiems svarbus trofėjus, be jokios abejonės, bet prioritetą, manau, kad yra būtent La Liga šiuo atveju Barcelonai. Ir tai, kad jie susigražino titulą, tai yra didžiulis, didžiulis žingsnis į priekį, padedantis jiem pritraukti investicijas ir gelbintis komandą nuo sudėtingos situacijos, nes jie dar vis iš to neišbrido. Antroje vietoje finišavo Realo klubas, tai kaip būtų galima įvertinti karališkojo klubo šį sezoną, nes šiais metais nepavyko nei La Liga pirmenybėse triumfuoti, nei Čempionų lygos pasiekti finalo. Madrido Realas, Barcelona... Ar ten kitą paimsi žinoma klubą, jie privalo kovoti dėl titulų ir iškovoti tos titulus. Nes būtent dėl to ir dirba ten didžiulė komanda, ne tik tai futbolo, kaip tiesiogiai žmonių prisilietusių prie viso šito reikalo. Todėl pagal šitą, jeigu vertintumėm dalyką, aišku, tai nėra geras rezultatas jiems, bet jie La Ligoje antri liko, pirmi Madride, galis ir gali vaikščioti, atstatę krūtinę, užsidėję marškinėlius Madrido Realo, nes jie nukonkuravo savo tiesioginius konkurentus mieste. Bet žvengiant iš to, kad jie gan anksti pralaimėjo titulą, tai čia yra blogas dalykas, Madrido Realui Čempionų lygoje jie pralaimėjo prieš būsimą čempioną ir nukeliavo pakankamai toli iki pusfinalio, taigi ten manau, kad komanda viena laimė, taip šiais metais ne Madrido Realas, bet Madrido Realas tenai taip pat komanda, kuri dažnai skina tos titulus. Aš manau, kad Madrido Realo artėja permainų metas, žvelgiant į jų sudėtį. Tai ir vyresnių žaidėjų sudėti, juos reikia keisti, jie jau to žingsnius daro, tai Čiuomeni, Kamavinga, žaidėjai nauji pirkiniai, kurie planuojami ir kurie jau yra įsigyti. Manau, kad viskas eina tuo keliu, jog komandai reikia permainų ir klube visi tą supranta ir Realas sugrįžti tik stipresnis. Tai kalbant apie permainas, kaip tik jas paminėjote, tai oficialiai buvo jau atsisveikinta ir su Karimu Benzema, kuris po 14 metų berods paliko klubą, tai kaip vertinate tą atsisveikinimą, žinoma, turbūt komandai jis skaudus šiek tiek, nes vis tiek klubo legenda, ir kaip vertinate prancūzo pasirinkimą, vėlgi čia turbūt palikti klubą ir persikelti rungtyniauti, žinoma, kad į Saudo Arabiją, į Ronaldo varžovų gretas. Liūdna, kada tokio lygio žaidėjai... Palieka, ne tai, kad palieka klubą, palikti klubą gali, liūdniau gal, kai jie baigia karjeras. Čia antras pagal liūdnumą faktas, tai kad jie išvyksta užsidirbti daug pinigų ir sunku atsisakyti tokių pasiūlymų, kurie jie gauna, bet čia aišku žaidėjo pasirinkimas. Ir man asmeniškai gal liūdna dėl to, jog aš jau jo nematysiu žaidžiančio aukštame lygyje, kaip bebūtų.
tas lygis, į kurį jie išvažiavo, vis yra keliamas, bet jau ir jeigu bus pakeltas Saudo Arabija ar kažkur kitur, geram žaidėjui išvykus į čempionatą, tai bet kokiu atveju tai jau nebus ten Karimo Benzemos per tos kelis sezonus, nes žaidėjas, nu, ne jau ne. Bet kita vertus, gal liūdnesni faktai yra tada, kai žaidėjas baigia futbolą ir kai tu supranti, kad jau tu jo nepamatysi, todėl liks tik prisiminimai apie jo gerą žaidėją, bet visi mes nejaunėjame, tai irgi svarbu suprasti. Todėl, nu, liūdnas faktas, kaip bebūtų, bet supranti, kad komandai reikia pokyčių, Madrid Realui reikia pokyčių. Nebūtinai jie turėjo įvykti šiandien Karimo Benzemos atveju. Ir tai netikėtas faktas turbūt buvo visiems maksimaliai slepiamas. Aš manau, kad Karimas Benzema tą miltį gvildeno tikrai ne mėnesį. Jis, manau, tą pasiūlymų yra gavęs dar iki pasaulio čempionato, galbūt po pasaulio čempionato. Tai jo priimtas sprendimas pasvertas ir manau, kad aiškus yra. Jei Benzema paliko Real klubą, tai Ispanijos klubas jau turi naujoką Bellinghamą nusipirktą iš Borussia komandos. Tai kiek šis svarbus yra pirkinys ir ko galime tikėtis ir kaip galbūt paprognozuotumėme, pažiūrėtume į ateitį, kaip seksis jam įsilieti, jau sugrįžus, persikėlus rungtyniauti, kitaip tariant, iš Vokietijos jau Ispanijos lygą ir tą kitokį. Kalbant apie patį pokytį, aš nemanau, jog vietoj Karimo Benzemos įsigytas Bellinghamas. Madrido Realas ieškos tikro polėjo, nes Bellinghamas tai yra visai kita pozicija, bet tai be jokios abejonės jau yra subrendęs, gatavas žaidėjas, kuris nebūtinai duos rezultatą, visada yra rizika, be jokios abejonės. Šiai dienai, kai aš net nežinau, nesidomėjau, kokia ta kaina, galbūt ir neskelbiama ta kaina tos kontraktų detalės. Man atrodo, apie 100 milijonų. Nu, tai mažiau nei 100 nekainuoja dabar milijonų. Jau tokio lygio žaidėjai, taip. Tokia rinka yra, jeigu žaidėjas tiek kainuoja, tai, nu, Bellinghamas yra Bellinghamas. Į Chelsea Mudrikas, pažiūrėkime, už kokią kainą atkeliavo, ne, tai čia manau, jog Bellinghamo kaina, lyginant su kai kuriais kitais pirkiniais, yra protinga. Ir atitinkanti tai, kokia yra dabar tendencija. Tai aš... Realas, kaip ir sakiau, keičiasi, tikrai investuoja ir dar naujokų pamatysime, bet jie perka dabar jau ir... Nu, negali, kai... Aš manau, jog dar laukia mūsų top lygio polės. Jie tikrai neskaidinės kažko tai iš savo ten akademijos ar ten iš kitų, bet mes turėtumėm pamatyti pakankamai jau gero lygio polėje. Tai šitai vietoj, nu, nėra paprasta pakeisti Karimą Benzemą. Jis buvo labai svarbus futbolininkas, tai buvo komandos kapitonas, kuris labai svarbus ir rūbinėje, ne tik tai aikštėje, todėl jo lyderio savybės ir jų netektis tų savybių turės būti kompensuojama vienu ar kitu atveju. Modričius taip pat nejaunėja, ne? Toni Krosas, tai vat tie futbolininkai artimiausius, nežinau, per 2-3 sezonus tikrai turės būti pakeisti, mano paminėti, vidurio saugai. Tai Atletico liko trečias šiame sezone, La Liga pirmenybėse, Real Sociedad ketvirtas, tai kaip pats vertinat ir kaip pačiam tas ketvirtuko toks išsidėstymas šį sezoną? Aš manau, kad išsidėstymas pagal tai, kaip komandom ir sekėsi sezonas. Madrido Atletico buvo pakliuvęs į didžiulę duobę, rudenį berods, ir ten labai daug prarastų taškų, nebūtinose rungtynėse, bet radimas tam tikrų sprendimų, tie sprendimai buvo iš Diego Simeonės, be jokios abejonės, tiesiog suteikimas laisvės tam pačiam jų lyderiams, tai čia kalbu apie prancūzą Griezmaną, kuriam buvo atpalduotos rankos, kuriam buvo suteikta galimybė žaisti laisviau ištėje ir viso to rezultatas grįžimas į tą top 3. Aš manau, iš to, kaip pradėjo komanda, kaip įpusėjo sezoną ir kaip jie baigė, tai yra geras rezultatas Madrido Atletico. Būtų dar geresnis, be jokios abejonės, antra vieta ir nugalėjimas tiesioginio konkurento mieste. Bet šiai dienai turėjote būti Madrido Atletico yra geras rezultatas. O kalbant apie Sociedado Realą, tai ten geras sezonas jiems. Klausimas,
kiek irgai jų lyderis Davidas Silva tęs karjerą, visi to labai nori, meldžiasi tam, didžiulė patirtis, bet vėlgi 37 metų žaidėjas, jisai gali duoti daug komandai, bet jis neduos to viso ilgai, tai viską mes suprantame, kol kas jisai šypsosi ir liktai nenusteikęs baigti karjeros, bet aišku, tai žingsnės į priekį, jie pastarosius metus kilo, taip po laiptelį, La Ligoje jie 20-21 metų sezone laimėjo taurę, tai labai svarbus trofėjas jiems, iki tol jie nieko labai senai neturėjo. Todėl M4 vieta tai yra puiki vieta, aukščiausia vieta pagal jų demonstruojamą žaidybinį lygį. Manau, jie šiai dienai negali konkuruoti dar, kol kas negali konkuruoti su pirmu trejetu. Todėl viskas įvertinant La Ligos top ketvirtą, viskas logiška ir labai ten viskas teisingai įsidėstė. Sevilija savo situaciją prarado ir būtent jie ir buvo ketvirti tie. Todėl jų pakeitimas pagal La Realo gerą demonstruojamą žaidimą buvo visiškai logiškas turnyro lentelė. Jei pereitume jau prie Anglijos Premier lygos kovos ir ten dėl čempionų titulo įspūdingos tos tokios kovos ir man City ilgą laiką atsilikinėjo ir Arsenalas buvo pabėgęs į priekį ir atrodė, kad galbūt netgi sunku bus perlaužti, nes komanda strigo, bet lemiamų metu City's įgavo to tokią, kaip dabar matome, tą įspūdingą formą, pavyko perlaužti, kokį įspūdį paliko ta visa kova dėl titulo ir tas man City užtikrintas žaidimas sezono pabaigoje, kada to labiausiai reikėjo tiek Arsenalo tiesioginėse dvikovose nugalėti rinkti taškus tiek vėliau. Na, patirtis turbūt lėmė taip, apie Guardiolos visų pirma patirtis ir jisai paruošė komandą visose trijose iškovotose trofėjose, tai tinkamu metu, tai yra geriausia, kada reikėjo komanda demonstravo žaidimą, tai buvo nebūtinų galbūt pralaimėjimų, prarastų taškų, smagu tai, kad Premier lygoje tas titulo vaikymasis, konkuravimas dėl titulo buvo ten vos ne iki paskutinių turų. Biros dviejų paskutinių, kada jau tikrai Arsenalas pralaimėjo savo rungtynes ir suprato, kad jau titulą atidavė Guardiolos komandai Manchester City. Arsenalo komanda pasirinko labai gerą trenerį. Ne veltui tai padarė, ten nesirinkami treneriai tiesiog pagal, ten analizuojama labai daug. Ir visiems patinka šio laikinis Manchester City žaidimas. Mes žinome, iš kur atėjo Mikelis Arteta. Tai jis atėjo iš Pepo Guardiolos tos komandos, kuris žino ir visiems patinka Manchester City žaidimo struktūra, ką iš dalies pritaikė ir Arteta. Bet kol kas mokinys mokytojo nenugalėjo ir nenugalėjo dėl patirties tokos. Ambicinga jauna Arsenalo komanda, kuri perdegė sezono pabaigoje, tiesiog perdegė ir konkurencingame Premier lygos sezone rungtynėse atskiruose tenai nėra lengvų rungtynių, kaip ir parodo. Visą tai visi jiem prieš visus gali nugalėti, visi prieš visus gali pralaimėti. Todėl aš manau, kad Arsenalas gali džiaugtis, kad turi antrą vietą, be jokios abejonės. Jie sugrįžo į čempionų lygą. Šiai dienai jie pakonkuruoti ne tik jie negali su Manchester City, daugelis pasaulio klubų su neką prastesnėmis sudėtimis nei Arsenalas. Kokį įspūdį paliko ir Erlingas Holandas vis tiek kalbant, nes matėme tuos pelnomus įvarčius net ne po vieną ir beveik kiekvienose rungtynėse taip. Yra svarbu turėti komandos draugus aplinkui, kurie sukurtų tas progas, bet turbūt labai svarbu yra, kad turėti tokį žmogų kaip jį, kuris jas taip puikiai realizuoja. Nusipirko įvarčių mašiną, ką čia daugiau apie pridursiją. Nusipirko gatvą esamą produktą, futbolininką, kuris muštos įvarčius. Daugiau ar mažiau, aišku, daugiau, tai jisai muš. Plius aplinky yra suburti labai geri saugai, geros kokybės saugai. Ten kai kuriuose epizoduose, kai kuriuose jo momentuose, kada jis realizuotų, tiesiog reikėdavo būti ten ir pastatyti tinkamai koją, tai pataikyti iš kelių metrų. Tai suprantama, kad žaidžiant tokiame klube, tu negali nemušti įvarčių. Bet aišku, Erlingo Holando talentas ir tai, kaip jis tą daro, kokia jėga tai daro,
Na, tai jo asmeninės savybės, leidžiančios jam mušti ne 20, o ten 35 ar ten 52 įvarčius per sezoną. Jeigu žvelgiant apie visas, visose rungtynėse, kuriuose jis dalyvavo, beros 53, 52 pelnyti įvarčiai, tai auksinis batelis jo kolekcijoje ir, ir visa kita. Tai manau, kad investuoti pinigai į Erlingą Holandą, investuoti tokius pinigus į bet kokį žaidėją Manchester City nėra problema, bet šiuo atveju pasiteisino visų 100%, nes jie gavo įvarčių mašiną, kuri, kuri ir nėra dar prie viso to trauminga. Tai yra pagal savo savybės Holandas jam tikrai yra tinkamas ir jis nėra tas, kaip dažnai vertinama, kad žaidėjas aukšto lygio, bet jis yra ten vadinamas stiklinis, porcelianis, dar kažkoks. Ne, Holandas tokia mašina, kad ten gynėjai tiesiog bijo kai kada kovoti tose dvikovose. Tai geras pirkinys, bet tai jau buvo, pasikartosiu, kokybiškas ir geras produktas, kuris kainavo tą kainą, kurią sumokėjo. Man City šį sezoną, jau kaip kalbėjome, iškovojo čempionų lygą, premier lygą, tada dar ir prieš čempionų lygos finalą ir FATO respėjo iškovoti. Tai iškovotas treblas, statistika kalba, kad vis tiek pirmas Anglijos klubas, kuris prie United paskutinį kartą buvo iškovojęs treblą 99 metais, tik reikėjo laukti kitam Anglijos klubui daugiau nei 20 metų, kad pakartotų tą tokį žygį, tai kiek vis tiek tai yra istorinis pasiekimas. Ne tik turbūt Man City komandai, bet ir visam futbolui Anglijoje. Gal tos vienos komandos dominavimas bendrai Anglijos Premier lygai nėra geras dalykas, visgi tą tokį flagmaną turėti, vieną flagmaną nėra visiškai gerai. Aišku, pats komandos pasiekimas ir tai, ką padarė Pepas Guardiola, yra nuostabu ir, ir sunkiai pakartojama, paminėjote, kiek tai truko metų nuo Alekso Fergusono, ne, Manchester United laikų. Ir tai plus padarė treneris ispanas, tai irgi verta išskirti. Anglijos futbolas per tuos metus, kuriuos sakėte, nuo 98-99 sezono pasikeitė iš esmės. Jeigu mes anksčiau vertindome Anglijos komandas, kad tai yra komanda, kabina kamuolius aukštus ilgus į baudos aikštelę ir ten futbolininkai kaunasi, viskas paremta fiziškumu. Šiai dienai Anglijos Premier lyga įsileido labai daug trenerių iš kitų šalių ir, ir, ir ne britai, tai yra todėl jie atnešė į komandą savo idėjas, tie treneriai, ir matome, kad bendrai futbolas yra pasikeitęs, tai šitoje vietoje unikalus pasiekimas, viskas tvarkoja, bet Anglija nesidžiaugia labai, ypač Manchester United, kurie norėjo atimti bent vieną titulą iš jų Anglijos taurę, bet ir tai nepavyko padaryti, nieko nepadarysi, šiai dienai Manchesteris Manchesterio meras gali didžiuotis, kad turi du klubus viename mieste, nu, kurie, kurie nu, yra gan stiprus. Kita vertus, Manchester United tai nėra į naudą, nes jie, jie praranda turbūt, na, jie neįtinti daug gal praranda to sirgalių, kalbant apie pasaulinį mastą, bet Manchesterio situacija pasikeitė iš esmės, be jokios abejonės. Kaip manote, ko pritruko Arsenalui, kiek tos patirties, ar kiek ir psichologiškai buvo tas didelis spaudimas, nes nepaisant to, kad atrodė po pralaimėjimo prieš Man City, ten City pabarstė taškus ir vėl jie buvo sugrįžę į tą turnyrinės lentelės viršūnę ir atrodė, kad vėlgi tas šansas tapti čempionai sugrįžo, tai kiek ta psichologija ir visas spaudimas atsiradęs nulėmė tą, tą tokį ankstyvą baigtą kovą dėl titulų? Tam, kad suprastumėm, kiek ta psichologija paveikia žaidėjus, reikia ten būti toje virtuvėje ir, ir tada ant savęs pajausti, tada būna aiškiau. Aišku, kad perdegė komanda, kaip ir sakiau, akivaizdžiai, yra pakankamai jauna, todėl dar tie futbolininkai yra talentingi, geri, bet psichologiškai nėra tvirti atlaikyti tokią įtampą. Kita vertus, na, tu konkuruoji su geriausia klubinė komanda Europoje, Manchester City, tavo yra konkurentas, tai vėlgi reikia suprasti, kad tu dalyvauji, žaidi konkurencingiame turnyre, tokiame kaip Anglijos Premier League čempionatas yra aukšto lygio, tu taškus barstysi, čia klausimas,
kas daugiau pabarstys tų taškų. Ten tų pralaimėjimų nėra daug, nei pas Arsenalą, nei pas Manchester City komandą, todėl ten berods 5 ar 6 pralaimėjimai, jeigu lyginti Arsenalo tik tai 6 pralaimėjimai, tai yra nuostabus sezonas jiems. Ar iš jų to tikėjosi? Aš manyčiau, kad nesitikėjo, kad jie konkuruos Manchester City dėl čempiono titulo dalybos, arba bent jau konkuruos taip ilgai. Kita vertus, ar, kad jie užims antrą vietą, taip pat sunku buvo tikėtis. Nebuvo ten super galingų kažkokių investicijų pirkinių, kad jie, kad galėčiau sakyti kitaip. Tai va, toks būtų atsakymas, kad jie tiesiog perdegė. Aš manau, kad pagrindinė priežastis perdegė, bet jeigu ir neperdegtų komanda, na, tu vis tiek taškus barstysi. Tai čia klausimas, kas daugiau, kam labiau pavyko nusiteikti tam tikrose rungtynėse ir paruošti komandą būti konkurencingais ir tame finiše, kada jau ten kiekvienas įvartis tampa svarbus, kiekvienas momentas tampa svarbus, kurį turi realizuoti. Tai kas įmuša, kad tas laimi, tas ir laimi. Nepaisant to, kad nepavyko iškovoti Premier lygos titulo, matome prieš komandą, kuri net 3 titulus šį sezoną iškovojo, kiek yra smagu, kitą sezoną bus smagu matyti Arsenalą sugrįžusį į čempionų lygą ir kiek vis tiek šitas turnyras turbūt kiekviena ypatingai top lygio komanda yra ypatingai jisai svarbus jame dalyvauti. Nu, Mikelio Arteto iššūkis, aš manau, iškovota antra vieta yra puikus šio sezono jo darbo įvertinimas ir visa kita, bet žiūrėkime kitą medalio pusę, jis išsikėlė kartelę. Iškėlė kartelę antroje vieta Anglijos Premier lygoje. Žemiau tu kažkaip ir nelabai gali būti, bet ar būsi dėl to patenkintas? Manau, kad ne. Čempionų lyga atsirado, tai yra dar vienas papildomas toks rimtas frontas, kuriame Arsenalas, aišku, kad norės nuveikti, jie tam bus pasiruošę. Bet, kaip ir sakiau, treneriui bus iššūkis, kaip padalinti tas minutes. Vėlgi reikės pasižiūrėti žaidėjų, kuo pasipildys Arsenalas, kas išeis, kas ateis. Tų naujų pirkinių bus, išėjusių žaidėjų taip pat bus. Plus traumingumas žaidėjų labai priklausys nuo to. Todėl kartelė į viršų iškelta ir Artetai tai bus, manau, toks kaip vyriausiam treneriui naujas jausmas. Nauja patirtis ir tas naujas spaudimas, su kurio turės žaidėjai ir treneris ir žaidėjai susitvarkyti, nes dabar to spaudimo, kurį patyrė jie kovodami dėl Anglijos Premier lygos, jo bus daugiau, tik tai daugiau. Bet ir žaidėjai, jie kaupia patirtį, jie tampa vyresni, jie turės reaguoti tinkamai, būti pasiruošę tam. Jeigu nebus pasiruošę, neturės rezultatų. Tai trečioje vietoje finišavo Manchester United klubas, kuriam pavyko šį sezoną ir Karabao taurę iškovoti, tai Fernandišas po sezono sakė, kad sezonas yra geras, bet jis normalu, kad nėra sėkmingas. Tai turbūt tikslai United vėlgi ateityje bus kaip visada didesni, bet kaip įvertintume šį sezoną, nes sezono pradžia buvo labai jinai tokia sudėtinga, Premier lygoje buvo patirti tokie skaudus pralaimėjimai, bet komandai pavyko, nepaisant to, kad sezono pabaigoje Liverpoolis pradėjo lipti ten ant kulnų ir viskas sprendėsi. Paskutiniais taškais pavyko finišuoti trečioje vietoje ir iškovoti tą bilietą į čempionų lygą. Manchester United komanda ieško vis dar taip, kaip galėtų tobulėti to į priekį kažkokios tai vizijos. Aš manau, kad viziją jie turi, be jokios abejonės. Ta vizija labai paprasta būti geriausi visur ir kovoti dėl visų įmanomų trofėjų, kaip tą daro dabar kaimynai jų. Bet savo ruoštų jiems labai buvo svarbu pasirinkti tinkamą strategą. Čia aš manau, kad Eriko Ten Hago atvykimas yra geras pasirinkimas Manchester United komandai. Iš pradžių to lyg ir buvo visi skeptiški, bet reikia tiesiog pasitikėti, čia ką ir sako Pepas Guardiola, tai kadangi komandos konstravimas, pakeitimas, ypač tokio aukšto lygio, tai yra didžiulis darbas, kuris dažnai trunka 2, 3, 4, galbūt 5 metai. Tiek nieks nenori laukti, ypač apie žmonės, kurie investuoja į futbolą ir kurie nori gauti tos gražos, nebūtinai finansinės, galbūt tos emocinės, ne, ten, kada kalbame apie didžiulės investicijas. Bet yra, reikia suprasti, kad ne visada, o dažniausiai nebūna tas trumpalaikis efektas. Tu turi nuosaikingai dirbti ir pasitikėti treneriu,
ir suteikti jam galimybės tas, kurių jisai prašo. Ten vėlgi iššūkis, kaip kiek atiduota treneriui rinkti komandą, kiek atiduota sporto direktoriui, ten labai daug niuansų, nuo kurių priklauso tas galutinis rezultatas, kaip jį, kokia yra tarp jų sinergija, tarp tų dviejų pozicijų. Nu, aš kažkiek prisilietęs prie to futbolo ir ten tiesiog tų vadinamų funkcionierių, kurie siūlo futbolininkus, ten tiesiog, na kaip, nežinau, aplipė jie ten iš visų pusių. Atsirinkti tinkamą žaidėją, tų pasiūlymų yra be galo daug, analizių pateikia tau vieni ir kiti. Tai yra, na, visom prasmėm didžiulis darbas. Ir nebūtinai už tą darbą atsako vyriausias treneris. Bet šiai dienai Manchester United trečia vieta yra gera vieta, lyginant su to, kaip jiems sekėsi sezonos. Jiems reikia tikrai išsivalyti ir ne vienu, ir ne dviem žaidėjams, kurie netinka, bet šiai dienai futbolas yra toks, kad klubai tampa na, savotiški įkaitai priklausomi nuo žaidėjų kontraktų, kada tiesiog yra didžiulės, tu negali nutraukti kontrakto su žaidėju, kuris gauna didžiulį atlyginimą, tu gali kažkaip eiti derybų, bet supraskime, kad ne kiekvienas klubas Europoje gali pasiūlyti sąlygas ir pasiimti tą žaidėją pas tavęs, nepaisant to, kad nori. Čia tokių daug labai niuansų, todėl tas išsivalymas klubo iš nereikalingo netinkamo Erikui Ten Hago žaidėjų yra taip pat labai labai sudėtingas dalykas. Ir būtent vat nuo to priklausys, kaip komandai seksis kitą sezoną, kaip jie kokybiškai padarys tą darbą, pakeičiant esamus futbolininkus, kai kuriuos į tuos, kurie nori matyti komandoje. Ketvirtoje vietoje išvydome Newcastle United komandą. Kiek šiai komandai yra svarbus tas finišas stipriausių ketvirtukė ir tai, kad kitą sezoną išvysime čempionų lygoje šią komandą ir kiek bus įdomu ją tenais pamatyti, kaip jie ten seksis. Na, kai atvyko nauji savininkai į Newcastle United komandą, mes galime, žinome, jog yra taisyklės, kad nepaisant to, kad ten tie savininkai turi labai daug pinigų, bet yra ribojimas pas žaidėjų pirkimas. Tai yra, ten negali už milijardą eurų, kaip pavyzdys, nusipirkti ten 5-6 žaidėjus čia ir dabar ir duoti rezultatą. Tai yra geras dalykas, kadangi klubas turi dirbti pelningai ir nebankrutuoti. Mes esame šito viso projekto dalyviai, nes matome komandą, kurią paėmės nauji savininkai ne pačios geriausios būklės, jeigu taip galima įvertinti. Ir dabar matome tai, ką duoda piniginė. Bet dabar bus labai įdomu žiūrėti, kiek ta piniginė ir kaip toli jos nuves. Tai ketvirtoji vieta jiem yra puikius rezultatas. Ten jie visada, kažkada netgi buvo susviravę jų galimybės tam žaisti tam ketvirtį, bet pasiėmė ambicingą trenerį, jauną trenerį, kuris nusipirko keletą rimtų žaidėjų ir duoda kol kas rezultatą. Aišku, kad tos ambicijos jų auga ir auks, todėl viskas dabar priklausys toliau, kaip jie įsiterpsi tas taisyklės. Su pinigais pas jos viskas tvarkoj. Klausimas, kiek jie žaidėjus sugebės įtikinti naujus potencialius žaidėjus, kad pas jos ateitų. Čempionų lyga tai yra puiki virtuvė tiem žaidėjams pasiūlyti, ateiti pas juos į komandą, tai yra rinka, kuri pritraukia, tai jų ketvirta vieta jiem padės tą padaryti. Bet dabar atsiranda iššūkis, kaip atitikti tos kriterijus, vadinamo finansinio, fair play kriterijus. Taip, penktoje vietoje finišavo Liverpoolio komanda, kuriai irgi šitas sezonas buvo toks labai banguotas, sudėtingas, ilgą laiką buvo žemiau penketuko, sezono pabaigoje pavyko geriau finišuoti ir liko penktoje vietoje, kaip būtų galima įvertinti šitos komandos pasirodymą ir vėlgi pačio Klopo turbūt pasisakymą, kad nėra išlepintas ir Europos lyga kitą sezoną bus irgi gerai. Galėjo būti blogiau Liverpoolio. Aš manau, kad atėjo permainų metas tiesiog Liverpoolio. Reikia permainų metų, kiekvienas klubas anksčiau ir vėliau tą patiria. Šiuolaikinis aukščiausio lygio futbolas, jeigu tu nori siekti rezultato, tu turi investuoti, turi mokėti didžiulius pinigus. Tai yra taisyklė. Išimčių be jokios abejonės būna, kaip ir visur gyvenime, bet taisyklė, kad tu turi leisti, tam, kad tu leistum, tu turi, kaip ir sakiau,
turėti startą tiem futbolininkam, kurie potencialiai naujai ateis į komandą. Europos lyga, Liverpool'e, aišku, tai nėra jų geidžiamiausia lyga, be jokios abejonės, nes jie nusitaikė tik į aukščiausią trofėjų ir klubas pastaruoju metu išlepino savo sirgalius. Tai manau, kad Jurgenui Klopui tiesiog minusas, nu, ne minusas, Liverpool'is puikia istorija turintis klubas, galingas klubas, kuris yra norimas daugeliu žaidėjų. Jie supranta, kad šiais metais Europos lyga, bet tai komanda, kuri konkurencinga kautis dėl čempionų lygos ir jinai sugrįž į ten, kur ir jinai buvo. Bet dabar permainų metas. Reikia gerai padirbėti vasarą, kad turėtum naują komandą, kad Jurgenas Klopas kažkokias turėtų naujas idėjas, ateina laikas keistis. Kalbant apie permainas, kurias ir paminėjote, tai klubas jau sezono pabaigoje buvo paskelbęs, kad atsisveikino su žaidėjais, tiek su Firmino, Keita ir Milneriu tuo pačiu, bet jau spėjo ir įsigyti iš Brightono McAllisterį, tai kiek tai yra pradžia turbūtų permainų ir kaip jas vertinate ir tą pirmą pirkinį iš Brightono, kuris kitą sezoną irgi varžysis toje pačioje Europos lygoje, kaip ir Liverpool'is. Na, įvertinu, pasakėte apie tos tris futbolininkus, aš tai pagalvojau, bet jie nebuvo pagrindinės sudėties žaidėjas. Nei Firmino, nei Keita, nei trečiai futbolininkas. Milneris jau labiau, tai žmogus kažkada turėjo baigti futbolą. Gal nebaigs futbolą, bet Liverpool'e pasirodymą, nes anksčiau ir vėliau nueina nuo piedestalo tie vyresni futbolininkai. Tai jie tiesiog atlaisvės galimybę kitiems žaidėjams konkuruoti dėl startinės sudėties. Firmino netenkino, ko gero, minučių skaičius aikštėje. Jis tikrai dar gali parodyti gerą žaidimą kitame klube. Tai pats pokytis jam buvo reikalingas dėl kitos situacijos. Nedaug žinau, bet Jurgenas Klopas renkasi, todėl taip. O Milneris viskas aišku. Kol kas šitie žaidėjai, kurie išvardinote, tai yra natūralus procesas, nepamačiau čia nieko ir neišgirdau čia nieko tokio kažkokio tai įspūdingo fakto, kad netikėtai jie išėjo. Ne, to galima buvo tikėtis ir tai tiesiog atlaisvins kitiems žaidėjams, kurie įneš naujo vėjo, naujo kraujo ir naujos konkurencijos. Nauja konkurencija komandoje yra visada gerai. Tai vat, o antrą klausimo dalį kaip ir pamiršau. Apie McAllisterį, kad jau įsigijo naujo aktermas. Pasaulio čempioną gauni komandą, tai negali nesidžiaugti. Na, McAllisteris Brighton'e pasaulio čempionate pasirodė nuostabiai. Tai buvo pagrindinis Argentinos futbolininkas. Tai labai svarbu, nes tas pats Lautaro Martinesas, Milano Interis yra pagrindinis, Argentinos rinktinėje konkurencija pralaimėjo ir ten nebuvo pagrindinės sudėties žaidėjas. Todėl šitoj vietoj McAllisterio savybės kaip žaidėjo Jurgeno Klopo matyt žavi ir jis aiškiai mato, kur jį pritaikyti komandoj, į kurią vietą ir kokį tai duos rezultatą. Todėl pasaulio čempiono atvykimas į Liverpool'į skamba gerai. Bet rizika visuomet yra, kad gali ir nepateisinti lūkesčių. Toks jau tas futbolas. Įdomu tai, kad Tottenhamas irgi ilgą laiką laikėsi tam ketvirtuke arba šalia, penktoje ten vietoje, bet finišavo vos aštuntoje. Vėlgi tas sezonas buvo toksai, kad buvo labai daug permainų ir atleidimai trenerio. Ir vėlgi dabar jau oficialiai Postekoglu naujas strategas pasirinktas iš Celtic komandos. Kaip vertinate tą aštuntą vietą ir vėlgi tas permainas ir pasirinktas iš Celtic tą trenerį, ar jisai gali... Kiek įdomus yra tas pasirinkimas ir ar jisai gali atvesti vėlgi tą sėkmingesnį sezoną to atvykimą? Na, trenerio naujo pasirinkimas, čia turbūt reikėtų pasižiūrėti, kaip Brightonas pasirinko trenerį, priverstinai pasirinko trenerį, ane? Nes prieš tai neteko trenerio, kuris taip pat davė ganėtinai neblogą rezultatą. Dezerbi atvykimas, na, visuomet yra rizika. Dabar visi žavėsi jo darbu, jo žaidybiniu stiliumi. Vėlgi, bet Italas atvažiavo ir turi tam tikrus žaidėjus. Su tai žaidėjais reikia kažką daryti, ne? Konstruoti savo futbolą, kokį jisai mato, žiūrėti treniruočių procesą, vertinti kiekvieno žaidėjo savybės. Tai naujo trenerio atvykimas supurto komandą iš vidaus, pakelia konkurenciją, tą dažnai daro klubai, kada jiems nesiseka, nes nori trumpalaikę perspektyvoje atstatyti
ir galbūt išsigelbėti nuo kai kurių dalykų. Tai visuomet yra rizika, apie to tinkamą šnekėti sunku. Šiai dienai komanda turbūt ir nepasiruošusi dalyvauti nei Europos, nei ten kažkokioje kitoje Europos taurių lygoje, todėl jie turi padaryti tam tikrus dalykus ir jie pradeda daryti jos, bet ar jie bus teigiami, čia tai sunku atsakyti. Jeigu žinotų, ką daro savininkai, tai viską darytų teisingai, aišku. Dar galime paliesti ir kitą Londono komandą, Chelsea komandą, kuri šį sezoną finišavo vos 12 vietoje, tai iš tikrųjų prastas rezultatas, vėlgi labai permainingas, tas toks labai sunkus sezonas, irgi pasikeitimai ir jau buvo neseniai pranešta oficialiai, kad Pochettino perima komandos vairą, tai kaip įvertintumėte šį komandos pasirodymą šiame sezone ir ko galima tikėtis ir kiek bus įdomu Pochettino išvysti vėlgi dirbantį Anglijoje. Na, Chelsea dabar su ankstesniu Chelsea jau nereikėtų lyginti, kada komandai savininkas buvo Abramovičius, tai ten turbūt jie rekordo siekdavo ties naujų trenerių paskyrimų ir panašiai, bet nepaisant to tą rezultatą kažkaip turėdavo. Dabar tos investicijos, jų galimybės yra didžiulės, jie jau dabar supirko daug futbolininkų, nebūtinai jiems reikalingų, pabrėšiu. Neturiu nieko prieš įsigytų žaidėjus arba jų savybės, bet tai nereiškia, jog yra tinkanti šiai dienai komandai ir ar verta tokius pinigus mokėti. Na gerai, jeigu žmonės leidžia, turbūt čia yra jų reikalas. Bet dabar kol kas aš matau, kaip Chelsea komanda labai daug išlaidaujančia, bet nebūtinai tos išlaidos pasiteisins. Mauricio Pochettino, naujasis strategas, turės pakankamai darbo ir aišku iššūkių ir rizikos, nes tiek buvęs savininkas Abramovičius, tiek esami savininkai nauji, jie nėra tie, kurie lauktų. Va čia yra blogiausia turbūt dalis Chelsea, kalbant apie Chelsea komandos, jie yra emocingi, priimantis tokius greitus sprendimus, galbūt ten aišku tos sprendimus priima ne vienas, ne du žmonės, akivaizdu, bet vėlgi to laukimo tenai nebus ir Mauricio Pochettino ateidamas į tokią komandą jisai supranta, su kuo susiduria ir garantas, kad tu išdirbsi pilną kontraktą, jis yra labai minimalus. Galime pereiti ir prie Vokietijos Bundesliga čempionatų kovų, kurioje iš top 5 lygų vienintelėje vyko to tokia kova iki paskutinio turo, iki paskutinių sekundžių. Atrodė, kad prieš paskutinį turą Borusija kaip ir turi visus kozirius savo rankose, pirmavo turnyrinės lentelės viršūnėje, žaidė rungtynės namuose. Atrodo, kaip ir visi šansai nutraukti Bayerno dominavimą, visgi ta galimybė nepasinaudojo ir išleido tą tokią galimybę. Tai ko tikėjotės pats prieš tą paskutinį turą ir kiek čia turbūt apmaudo daug yra, nes matys ir žaidėjo ašaros po tų paskutinių rungtynių, kai tu turi visus šansus, bet vėlgi nepasinaudojo jų. Aš ne tiek tikėjausi, gal kiek norėjau, kad Dortmundo Borussia pasimtų tą čempionų titulą, nes tiesiog norisi, kad to konkuravimo būtų daugiau. Be jokios abejonės, Bundesliga pats ir savęs konkurencingas čempionatas, bet flagmaną turi akivaizdų ir tai savoškai donorai, kiti klubai tampa tam pačiam Müncheno Bayernui. Tai norėtųsi, kad Dortmundo Borussia šį sezoną tuo pasinaudotų. Ta suirutė, kuri vyko Müncheno Bayerne, vėlgi problema buvo, šiuo atveju ne apie Müncheno Bayerną, gerai, grįšime prie Dortmundo. Tai, na, futbolas yra toks, tuo ir turbūt žavus ir įdomus, kad mes dabar turėdami tokį štai faktą, kad jie pralaimėjo dramatiškose rungtynėse ir dar labiau, kad jiem nepasisekė ir tai, kas vyko, kur žaidė rungtynėse Müncheno Bayernas, jis įgelbėjo 87 beros tik tai minutę, nes ir lygiosios tiko Dortmundui. Tai šiuo atveju mes kalbame apie unikalų scenarijų rungtynių pabaigoje ir visi nuo to džiaugiamės, sakydami, wow, koks tas futbolas neprognozuojamas, koks jisai įdomus. Bet mintise, turbūt ir ne aš vienas, norėjome, kad visą tai pasibaigtų lengviau, be tos dramos. Tai dabar kas svarbiau? Ar drama? Na, aišku, visada svarbu drama su laiminga pabaiga kiekvienam iš mūsų, ko mes tikimės. Šito neįvyko. Müncheno Bayernas įrodė, kad jie šiai dienai net ir turėdami tam tikras permanas klubo viduje, kažkokias tai nesantaikas galbūt klubo viduje ten, jie gali būti dar vis pirmi. Tai va čia toks Bundesliga savočkas toks minusas, sakyčiau.
nes norisi to konkuravimo ne tik tai Dortmundo Borusijos vieno kaip komandos, dar ten galėtų ir iš apačios komandos, kurios tas pats Leipcigas būti konkurencingesnės ir kiti klubai ten gali būti konkurencingi ir pajėgus, bet šiai dienai įvertinus visą tai, ką turi Vokietija, turbūt naivų tikėtis. Kiek šis titulas yra svarbus ir Bayernui, nes taip tu dominuoji, ne vienerius metus tampi čempionu, bet šį kartą tampi tokiu būdu, kur mažiau šansų turi atsilieki ir tiek varžovas išbarso taškus ir pats dramatiškai išplėšė tą pergalę ir laimė tą titulą. Ir vėlgi atsižvelgiant, kaip ir minėjot, į visą tą komandų situaciją, tiek atleidimą trenerio, tiek Tuchelio ateimą, iškritimą iš čempionų lygos, iš Vokietijos taurės ir visgi tą titulo užsitikrinimo, netgi ir tam pačiam Tucheliui kaip strategui ties po tų visų permainų, kiek tas Bundesliga iškovotas titulas yra svarbus. Tukeliui svarbus iškovotas titulas dėl to, kad jisai lieka dirbti ir toliau, ne, su Müncheno Bayerno komanda, nes ten galima buvo tikėtis įvairiausių sprendimų, bet žmonės tie, kurie mano manimu pastaruoju metu įnešė tą tokią suirutę, tai Salihamidžičius kaip sporto direktorius, nežinau, kiek ten Oliveris Kanas tame dalyvavo, bet tų emocijų buvo per daug, jų buvo per daug neigiamų emocijų, per daug tų tokių, nebūtinai tie sprendimai buvo atitinkantis patios komandos, na tikslus kažkius. Aišku, norisi visiems būti geriausiais ir teisingus priimti sprendimus, bet per daug to viso buvo negatyvo, todėl tie pokyčiai matyt pribrendo, tai kalbant apie trofėjų iškovotą Bayerno, jiems yra svarbu, bet jiems aišku įprasta tos trofėjus iškovoti. Toksai yra, galbūt šiek tiek pridoda to, kaip ir minėjau, dramos įdomumo, svarbumo, marketingo prasme, finansinė prasme, tai yra didelė injekcija. Bet aš manau, kad šiai dienai Müncheno Bayernas save matuoja ne Bundeslygos lygmenyje, o Europos klubinio lygio lygmenyje jie nenori atsilikti nuo geriausių. Manchester City, nežinau, Barcelona, tie klubai, kurie konkuruoja būtent dėl tų aukščiausių trofėjų. Ir buvimo tame lygmenyje, kur jie nori konkuruoti. Tai galima apžvelgti ir Italijos ir lygos pirmenybių kovas, tai čia dominavo visą sezoną beveik ir užsitikrino, nors ne iš pirmo karto tą šventę šiek tiek gal sugadino, bet vis tiek užsitikrintas tas Napolio titulas pakankamai anksti, tai kokį įspūdį paliko tas Napolio sezonas šešis, ypatingai vietinėme čempionate. Na, tas Napolio triumfas, aš sulyginčiau su Leicesterio triumfu Anglijos Premier lygoje, tai buvo toks iššovimas ir pasinaudojimas tam tikrą situaciją serijoje. Bendrai Italijos futbole. Kai kurios komandos išgyvena ne patį sėkmingiausią laikotarpį žaidimo prasme ir visais kitais dalykais. Na, Turino Juventų situacija, ten kažkada netgi buvo keista. Prieš savaitę minus tiek taškų, po savaitės gražinta komanda, kiti matuojasi tada galimybės, kaip čia toliau konkuruoti dėl Europos vietų turnyro lentelėje. Po to vėl viskas keičiasi, bet jau ne tiek daug taškų atimama. Nu ir galų gale yra tie dalykai, negeri dalykai. Turbūt jie nėra iš piršto laužti, jeigu jie vyksta, reiškia, kažkas ne taip yra. Bet, na, Italijos futbolo reikia įsiaiškinti su tais dalykais ir manau, kad teisingai bus sprendimai padaryti. Ir Turino Juventus atžvilgiu, kita vertus, Napoli to pasinaudojo, bet nepaisant to jie sužaidė įspūdingą sezoną, turėdami aiškius lyderius, o kaip vieną rezultatyviausios čempionato žaidėjas Kvičio Kvartskėlėje, kuris Kvaradona dar jau sugebėjo taip pavadinti Napoli mieste. Tai turėdami tokius lyderius jie iššovė, bet kaip parodė čempionų lyga, jie nežaidžia kažkokio tai įspūdingo futbolo, kada tenka konkuruoti su savo lygiais. Ir tą aiškiai parodė Milano klubas, nugalėjo jos ir patraukė į šoną iš to prestižinio turnyro. Ir aš asmeniškai manau, kad kitą sezoną mes Napoli klubo serijoje A top 3 nematysime. Bent jau man taip susidaro toks įspūdis iš to, kaip jau dabar yra į visą tai žiūrima. Sunku bus išlaikyti lyderius Napoli klubui, nes jų vis tiek, jų savininko galimybės ribotos,
konkuruoti tame lygyje ir investuoti tiek daug, o kada tu gauni už gerą žaidėją, gerą pasiūlymą, nu, tiesiog kai kada neturi galimybės atsisakyti to pasiūlymą, nes dar yra kiekvieno žaidėjo interesai. Aš vadovaujuosi tokią nuomonę, kad jeigu žaidėjų susidomėjo ir pateikė gerą pasiūlymą klubas, ir už tai dar sumoka labai daug, ir žaidėjas to nori, jis turi išeiti iš klubo. Ta prasme, nes jis bus nelaimingas, jeigu tu jį pasiliksi dirbtinai, jisai neduos to rezultato, ko tu tikėsi, ir po metų jisai kainuos ženkliai pigiau didelė tikimybė, nei tu gavai pasiūlymą dabar. Todėl susidurs ir dabar jau susiduria Napolis su iššūkiu, kaip išlaikyti savo lyderius. Taip sutartis pratestos, bet nu, pratesta sutartis ten iki 28 metų su Kvičia Kvaraskelė, berods, tai nėra jokio garanto, kad jis ten išbus. Nėra garanto, kad jis išbus iki rugsėjo pirmos dienos tame klube. Todėl Napoli klubui tai yra įspūdingas sezonas, rezultatas, bravo, galima atsistojus tik tai kepurę nusimti prieš juos. Jie padarė tai, kaip ir Leicesteris kažkada Anglijos Premier lygoje su savo biudžetu ir panašiai, bet pakartoti tai bus sunku. Tai antroje vietoje liko Lazio, trečioje Interas, ketvirtoje AC Milanas, tai turbūt čia vėlgi svarbu komandom, kad pavyko iškovoti, finišuoti tam ketvirtį, iškovoti bilietus į čempionų lygą, nes turbūt čia Napoli pavyti jau niekai buvo šiame sezone neįmanoma, kad kovoti rimtai dėl titulo. Na, aišku buvo, kad Napoli jau to titulo nepaleis ganėtinai senai, nes jie ten pabėgo 15-17 taškų atotrūkio, tai na, tiesiog neįmanoma, kad klubas turėdamas gerą sudėtį tiek taškų išbarstytų, plus tu turi 100% taškų savo rinkti, kad galėtum susilyginti taškais. Tai vienas bilietas iš Čempionų lygos pas Italijos klubus buvo atimtas. Na, Napoli jau tai užfiksavo. Liko trys vietos, didžiulė konkurencija dėl tų trijų vietų. Ir aš manau, kad klubai, kurie gavo tas tris vietas jūsų išvardinti ten, tai jie to nusipelnė. Nu, kitaip ir būt negali, jeigu turnyro lentelė tu lieki po ilgoje distancijoje, tu gali kažkiam taurės turnyre, ne, ten susidėjus tam tikriam faktam, tu gali ir taurės kažkiam etape pralaimėti mėgėjiškai komandai. Bet kalbant apie ilgalaikę distanciją, tokį kaip čempionatą, kada žaidžiamos 38 rungtynės, šiuo atveju serijoje, tai pasakyti, kad viena ar kita komanda atsidūrė ten ne pagal tai, kai aš žaidė ar panašiai, nebūtų teisinga. AC Milan finišavo ketvirtas, bet buvo tos emocingos paskutinės sezono šio rungtynės. Tai Zlatanas Ibrahimovičius pranešė, kad baigė savo jau sportinę karjerą. Kokia buvo jūsų reakcija į tą žinę ir kiek galima tai kalbėti, kaip turbūt apie vis tiek eros pabaigą, kad toks žaidėjas paskelbė apie pabaigą? Niekiek nenustebau. Zlatanas galėjo baigti futbolą ir anksčiau. Pastarosius kelis sezonus jis buvo labai traumingas ir žaidė tikrai mažai. Tiesiog jis buvo svarbus Milano klubui kaip žmogus su autoritetu, žmogus jauniems futbolininkams, kuriems reikia Zlatano Ibrahimovičiaus patirties. Manau, didžiąja dalimi Zlatanui už tai atlygį ir mokėjo Milano klubas, bet tikrai ne už žaidybinės tas savybės, nes jis tiesiog jau nežaidė tinkamą laiko minučių skaičių ir tikrai nebuvo tas žaidėjas, kuris nešė tą didelį krūvį sezono metu, taigi jo išėjimas tai buvo laiko klausimas. Nustebau, kad jisai apskritai baigė karjerą. Aš galvau, kad dar kažkur tai tokiam klube kaip Monza jisai sužais. Nes kodėl Monza? Todėl, kad žinome, kas yra savininkai Monzos. Todėl aš galvau, kad ten dar galbūt kokį vieną sezoną ir bus tas pavyzdys, nes Monzoje ten suburti žaidėjai yra tų veteranų tokių, kuriam virš 30 metų, na, šiuo atveju Zlatanu jau ir virš 40, jų yra ir žinau žaidėjų daug, bet nu, pasirinko pas Zlatanas, aišku, įvertinas tai, kaip jo kūnas reaguoja į krūvį ir save matyti prasčiau žaidžiantį tokio lygio žaidėją kaip Zlatanas su tokiu ego, kokį jis turi, na, tiesiog neįmanoma, jis arba turi žaisti ir turi būti lyderis, kita vertus nėra prasmės tęsti visą tai. Tai manau, kad jo pasirinkimas yra visiškai pateisinamas ir tikrai sveikintinas.
Juventus sezonas buvo banguotas, kaip ir minėjote, anksčiau buvo tai atimami taškai, tai vėl sugražinami, tai vėl atimti, tai visgi finišavo 7 vietoje, tai kaip galima įvertinti tą Juventuso šį sezoną tokį, kuris tikrai labai sunkus buvo. Iš sirgalių pusės 7 vieta, aišku, kad tai yra blogai, bet jeigu kalbėtumėm apie pačius komandos žaidėjus ir trenerį, tai jie save matuoja su plus tiek taškų, kiek iš jų atimė. Nes tie taškai buvo iškovoti, tie taškai nebuvo iškovoti kažkur prie stalo. Žaidėjai nekalti dėl to, jog klubo vadovai ar vadovybė elgėsi neteisingai ar kažkaip kitaip. Todėl klubas, manau, patys klubo žaidėjai, jie buvo gerai žaidžiantis. Aišku, su Napoli nesugebėjo sukonkuruoti, bet žvelgiant į visą bendrai pergalių iškovotą skaičių į tai, kas vyko už aikštės ribų, aš manau, kad žaidėjai padarė darbą gerai, kaip ir treneris. Jiem negali būti jokių priekaštų. Sunku vadovauti komandai, sunku žaisti aikštėje, kada vyksta tokie dalykai, kai ten atimama, prideda taškų, tu į tą turnyro lentelę žiūri, šiandien vienoj vietoj antroji, rytoj ten aštuntoji ir 7 vieta, aš manau, kad nu, čia negali sakyti gerai ar blogai, čia tiesiog taip kaip kažkas nusprendė už jų kažkokius tai negerus dalykus vadovybės lygmenyje. Čia galima dar išskirti ir lietuvišką akcentą, to turint į tokį Torino klubą, Gvidą Gineitį, tai kaip vertinate Torino klubo pasirodymą ir kiek smagu, kad turime Lietuvos jauną futbolininką esantį šiame klube? Torino klubas, aišku, galėjo būti aukščiau turnyro lentelėje. Kažkurio metu jie galėjo kautis dėl tos 7 vietos konferencijos lygos atrankos. Ir tam turėjo visas galimybės, bet na, blogas žaidimas, blogi rezultatai nulėmė tai, kad finišavo tas paskutinėsias kelias rungtynes. Torino klubas jau žaidė, neturėdamas faktiškai jokių tikslų, apart vieno, kuo aukščiau būti turnyro lentelė, nežinau, ten finansinė injekcija turbūt ir nuo to priklauso, dalinant pinigus už transliacijas ir visa kita. Vienintelis tikslas komandos liko. Gaila, bet komanda turi pakankamai neblogą sudėtį. Viskas priklausys dabar, aišku, didžiąja dalimi komandos keičiasi vasarą, žiemą kiek mažiau, taigi nuo to, kokie žaidėjai prisijungs, kokie išeis. Tai čia būtų toks apibendrinimas Torino klubo, na, o su Gvidu Gineičiu, tai iš čia ir transliacijos metu komentuodamas Torino, sakiau, kad tai yra nuostabus dalykas, lietuvių turėjimas tokiame lygmenyje, tokio lygio klube, nes tu gali žaisti ten, na, pavyzdžiui, Latvijos Raimondas Krolis, ane? Ten Specijos komanda šiandien žais lemiamas rungtynes dėl išlikimo serijoje. Krolis ir Gvidas Gineitis abu nežaidžianti savo klubuose, bet Gvidas Gineitis šiai dienai yra Torino klube, kuris yra turnyro lentelės viduryje. Ir jau nebuvo komandai tokių tikslų turbūt išlikti serijoje. Komanda šiek tiek kitokia žaidžia ir kokybiškai, ir tą futbolą. Bet čia atsiranda ir didžiulė Gvidų Gineičių konkurencija. Tokį žaidėją mums džiugu turėti, bet taip pat jį džiugu ne tik tai turėti Torino komandą, bet matyti ir žaidžiantį. Lazio komandos sudėtyje yra atsarginis vartininkas, kuris nu, taip pat ir tiesiog yra. Taip, Gvidas Gineitis debiutavo prieš Milaną, čempioną, kėlinį visos rungtynės prieš Romos klubą berotsą, ne? Sužaidėjose pakankamai kokybiškai, ten yra jam tikrai netrištos rankos žaidžiant pagal jo poziciją, jis daugiau rūpinasi ten Rodrygeso kairiajame krašte, kuriam sutikima daugiau žaisti, jisai rūpinasi to, kaip jo uždarys poziciją, užkamšystas skilės likusios gynyboje, todėl į ataką Gvidas Gineitis beveik nieko negali daryti, kaip taisyklė. Bet 18 metų žaidėjui būti tokiame klube yra gerai. Jeigu jis dar gautų žaidybinių minučių, būtų labai gerai. Nuo to laimėtų, manau, ir Edgaro Jankausko vadovavimo Lietuvos rinktinė, nuo to laimėtų ir bendrai Lietuvos futbolas. Ir tai yra puikus pavyzdys jaunimui, augančiam Lietuvoje, kažko siekiančiam, kad nėra neįmanoma žaisti serijoje, yra įmanoma. Kol kas gal ne tiek žaisti, kiek norėtų Gvidas Gineitis, bet konkurencija tame klube taip pat reikia suprasti yra didžiulė ir jo vieta tenai, vidurio saugo vieta, ten yra labai kokybiškų futbolininkų. O žaisti yra vienas receptas, tu turi būti tiesiog geresnis
tuo metu už savo konkurentus. Tai va tokia situacija su Vidu Gineičiu. Tuo tarpu Prancūzijos aukščiausioje futbolo lygoje staigmenų šį sezoną neišvydome. Paryžiaus Saint-Germain triumfas taip galutinėje lentelėje nuo Lens ten skiria tik tai vienas taškas antros vietos, bet vis tiek tas titulas užsitikrintas anksčiau laiko, tai turbūt kaip ir buvo tikėtasi, kad Paryžius iškovos titulą. Turbūt jam reikia rūpiučio mėnesį duoti tą titulą ir viskas. Sakau tai jokais, bet tame jokia turbūt yra dalis tiesos. Na, sunku konkuruoti su komanda, kuri tiesiog gali savo viską. Kalbant apie trijo tą Paris Saint-Germain komandoje ir tai, kad jie tenai nelaimi čempionų lygos, nu, trijo niekada nelaimės čempionų lygos. Galėtų pasiimti tris pačius geriausius polėjus, dar ten gerai prie tų trijų pridėkit Holandą ir tai nieko ten tikėtina nelaimės. Viskas priklauso nuo daug kitų dalykų. Jeigu tai viskas būtų paprasta futbole, kad tu susipirkai geriausius ir turi geriausią rezultatą, tai niekam tas futbolas nebūtų įdomus. Bet yra šiai dienai sudėtingas mechanizmas, pats komandos konstravimas ir geriausią rezultatą duoda balansas. Tai yra, taip reikia turėti stuburą, kiekvienoje grandyje gynybos saugų polimo rimtą žaidėją, aplink juos gali lipdyti komandą. Ir tai yra, ko gero, geriausias šiai dienai modelis. Todėl tas trijų ir neduoda tuo norimo rezultato. Bet susiduria Paris Saint-Germain komanda su kitu iššūkiu. Tai yra su pačiu čempionatu jie susiduria. Niekas nenori... Paris Saint-Germain, gal kitaip pasakysiu, Paris Saint-Germain komanda gali sauliaisti bet kurį, turbūt šiuo metu geriausią žaidėją arba geriausius žaidėjus, bet nebūtinai tie geriausi žaidėjai nori atvykti į tą Paris Saint-Germain komandą, nes jie visi gauna didelius atlyginimus, ten pinigais Saudo Arabija tada važiuok, ten geriausiai šiuo metu, ne, buvo Kinija prieš tai, todėl jie visi nori titulų, ar jie nori... Prancūzijos lygą tik laimėti? Čia klausimas. Ir vis tiek, kaip bebūtų taip konkurencinga pati iš savęs be pirmosios vietos Prancūzijos lygą, bet ir atletiška ta lyga, ką parodė Lionel Messi, adaptacija užtrukusi. Tai ten yra tiesiog fiziškumo paremta lyga, jaunais žaidėjais, kur net Lionel Messi buvo sunku priprasti prie to ir sunku konkuruoti. Na, Lionelis Messi nejaunėjo, o ten lyga tokia, kur visi bėga šoka. Nu, tokia tvirta lyga ir ta lyga gali būti puiki ir yra puiki investicija kitoms šalims. Tai vat, jie susiduria su iššūkiu, ar tie aukšto lygio žaidėjai nori visada atkeliauti į Paris Saint-Germain klubą, kur tikėtina dar ir tų minučių žaidybinių negausi tiek, kiek tu nori. Sudėtinga Saint-Germain komandai bus su čempionus lygos to trofėjumi. Ir tie pokyčiai, aišku, išeis ten. Sirgaliai yra visada nepatenkinti, bet ten turintis klubas didelė piniginė, aišku, kad prie mane visada tos gerus ir logiškus sprendimus. Paminėjote Lionelį Messi, tai oficialiai buvo paskelbta, kad argentinietis palieka klubą po dviejų praleistų metų. Prancūzijoje pats buvo ne kartą sirgalių nušvilptas, net ir paskutinėse rungtynėse atsisveikinimo, taip pat sulaukė švilpimų iš gerbėjų. Pats kalbėjo po jau pasibaigus sezonui, kad nesijautė tuos dviejus metus laimingas Prancūzijoje. Tai ar tikėjotės pasibaigus kontraktui šią vasarą išgirsti tą tokią naujieną, kad argentinietis nusprendžia palikti komandą? Kad palikti komandą, tai nusprendžia Messi, tai tikrai tikėjausi. Nemačiau jo daugiau Paris Saint-Germain komandą. Jis jautėsi nelaimingas visą tą laikotarpį. Ne dėl to, kad ką pats pasakė, jis tą rodė savo žaidimu. Per daug įtampos. Aš manau, kad sutinku su Messi pasakytu ir žodžiais interviu, kad jis tiesiog pavargo būti atsakingas už viską. Tiek Barcelonos klube, suprantu, kodėl jisai, nežinau, galbūt per Miami Intero komandą ir grįš į tą Barceloną. Ten tų schemų gali būti įvairiausių. Ne viską mes sužinome iš karto, bet kol kas žinome, kad jisai keliasi į Ameriką, į Amerikos lygą, norėdamas kažkiek pailsėti nuo viso to. Pinigai, jo prioritetas niekada nebuvo,
O būti atsakingam už tai, kai tau, tavo klube turi kitiems žaidėjams nurėžti atlyginimus, turiu mini Barcelonos atveju, ne, arba Barcelonos sugrįžimo variantą, arba ten kažkurio žaidėjus būtinai parduoti, arba versti jiems, priversti juos išeiti. Tai nėra tikslingas modelis, jis nenori tokios atsakomybės, tai suprantama. O visiškai nenustabau, jisai tikrai nemato savęs ir aš manau, kad žinant ir jau mes pakankamai daug faktų žinome apie Lionel Messi, kad jam šeima yra prioritetas. Aš manau, kad jisai priema sprendimus, būdamas tokio amžiaus, 35 metų, ir įvertindamas tai, ko nori šeima ir kaip bus šeimai geriau. Futbolas yra svarbu, Lionel Messi dar aukščiausio lygio futbolo turbūt neatsisako. Rinktinės lygmenyje, kažkiek klubo lygmenyje, taip. Bet tai nereiškia, kad jisai dar nesugrįš. Liūdna tai, kad mes jį matysime jau vėliau. Nu kaip, nematysime, turbūt jau nestebėsime tose prestižiškiausiose lygose arba turnyruose. Tai va šitas faktas, kaip ir Karimo Benzimos atveju, yra liūdnas. Bet džiugu, kad jie držais. Tai vat kiek ir bus įdomu, Lionelį mes išvystė Amerikoje, rungtyniaujant į Miami Inter komandoje ir vėlgi ten buvo pasirodžius informacija, kad jau pasklidusiem tiem gandam likus keliom valandom iki oficialaus pranešimo, netgi ten Miami komandos ir rungtynės bilietai daugiau nei 1000% pakilo. Tai tas susidomėjimas ir ažiotažas turbūt Amerikoje bus didelis. Taip, Amerikoje bus didelis ažiotažas, susidomėjimas, nuo to laimės ir klubas, ir Messi, kuris, nu, jam ir taip to populiarumo turbūt, jis nestokoja to populiarumo, bet ramiau jam tikrai bus nuo to. Nes Amerikoje, lyginant su Europa, įtampos bus mažiau, atsakomybės jam bus mažiau, tai yra vis tiek žemesnis lygis, kaip be būtų, ir na, ten nėra tokio laukimo iš Lionelio Messi, kad jis turi čia, nežinau, ant nosis nešiota kamulį ar kažką daryti, nes yra ten vienas iš geriausių. Niekada nesakau, kad jis yra geriausias, nes galima vardinti tik tai tam tikrų laikotarpių, manau, geriausios futbolininkus. Visų laikų niekada negali sakyti, nes neaišku, kas bus. Ne? Ir dešimtmečiais, penkmečiais galima kažkaip tai išskirti to žaidėjus. Todėl Amerika jam bus tikrai ramiau, o žinant Lionelį Messi patį autoritetą ir žinomumą, tai jis, nežinau, į Lietuvą atvyktų ir čia būtų tokio, toks ažiotažas, kad ne, mums net sunku įsivaizduoti. Tai komanda paliko ir Sergio Ramosas jau oficialiai taip pat. Daug labai kalbų yra apie Neymaro galimą išvykimą, čia dar nėra oficialu, normalu, kad tai yra dar kol kas tik gandų lygyje. Tai kaip vėlgi tos permainos ir čia su Sergio Ramosu ir kitas klausimas turbūt būtų atsižvelgiant į tą trijo Mbappe, Messi ir Neymarą, tai kiek turbūt šitas projektas nepasiteisino, nes būnant su Messi dviejus metus čempionų lygos iškovoti nepavyko, o dabar jau tas trejetas kaip ir jau pradėjo byrėti. Aš nemanau, kad įsigyjant Lionelį Messi buvo pagrindinis tikslas laimėti čempionų lygą. Taip, be jokios abejonės visada norisi laimėti čempionų lygą, netgi ir nebūnant Lionelio Messi Paris Saint-Germain'o klubai vadovai to tikisi, bet tai nebuvo pagrindinis dalykas. Aš manau, kad buvo pagrindinis dalykas, kaip ir džiaugiasi kiti Prancūzijos lygos treneriai, tai yra lygos pakelimas į kitą lygį. Tai yra priartinimas prie tų top 4 lygų. Visgi ten tarp top 4 ir tos Prancūzijos lygos yra takoskyra šiokia tokia. Pagal populiarumą ir visa kita. Tai manau, jie gavo tai, ko tikėjosi, bet negavo tos višnaitės ant torto čempionų lygos titulo atėjus Lionelio Messi. Tai čia kalbant apie Messi. Dabar Neymaras. Na, aš manau, kad Neymaras yra labai traumingas futbolininkas. Net manau, bet tai yra ir patvirtinta, tai plus Neymaro gyvenimas už aikštės nėra tinkamas klubo įvaizdžiui, galbūt, taip pasakysiu, jo tie išvykimai ir na, tas, tai komanda iš vidaus šiek tiek drasko, nes, nu, ten žaidžiantys žaidėjai, tokime lygmenyje, jie visi jaučiasi, kad turi autoritetą. Ne, visi ten yra žvaigždės. Daugiau ar mažiau, ten didesnės, mažesnės žvaigždės, jau toks dalykas. Bet iš esmės komandos viduje turi būti bendras tas dalykas ir kada tu ir atitikti klubo įvaizdį, kas yra labai svarbu su investuotojais ir panašiai. Tai su Neymaru kita situacija ir manau, kad Neymaro galų gale
turimos sąlygos yra labai aukštos, klausimas, ar jam bus lengva rasti klubą be Paris Saint-Germain komandos kitą sezoną, kuris atitiktų jo lūkestį. Aš manau, kad jis turės savo lūkestį mažinti ir turės gerokai padirbėti, jeigu jis to norės, kad susigražintų tą autoritetą žaidybinę prasme, kurią jis turi, nes nu, kiek tu gali žaisti su geru vardu? Aukštame lygyje nedaug. Tu turi atitikti tos kriterijus aukščiausio lygio ir labai svarbu nebūti traumingam prie viso to. Ačiū už įdomias mintis, už visus apžvalgtus čempionatus ir svarbiausias futbolo kovas ir visas aktualijas. Laidos pabaigoje turime dovanų, tai nuo mūsų partnerio Fit & Sweet įsteigta dovanėlė saldžia, tai sveiki saldumynai. Angliavandenis jau pasipildys kūnas. Ačiū labai, ačiū jums, kad pakeitėt. Nei cukraus, tai tikrai galima drąsiai mėgautis, be jokios sąžinės grūžaties. Dar kartą, Nerijau, ačiū, kad sutikote atvykti, apžvelgti visas įdomias kovas ir aktualijas, o su žiūrovais susitiksime kitą kartą. Dėkui, viso geriausio.